Prieš pradėdami epizodą mes norim pristatyti naujus mūsų draugus, mūsų naują koktusiuko vardą Zairo. Zairo yra tokia vieta, kur jūs galite skurti savo internetinį puslapį, savo blogą, jeigu norit, savo elektroninę parduotuvę, ar šiaip ką nori, nežinau, bet ką. Ten galite lėkti ir susikurti savo puslapį labai greitai ir be jokių žinių programavimo, nes ten yra tam skirta platforma. Galėsite pasirinkti iš įvairių šablonų, tarkim, ten kokie jau yra sukurti. Galėsite lengvai redaguoti tos šablonus, pridėti kažkokį mėgstamą savo nuotrauką, tekstą. O jeigu negalite sugalvoti tekstų, galėsite pasinaudoti ant tokių vienų labai mandrių dalykų. Tai yra Artificial Intelligent Writer. Tai yra toks dalykėlis, kuris padeda sukurti unikalius tekstus savo puslapiams. Kol kas ten yra tik tai anglų kalba šitas dalykas. Bet, imkit pasaulį plačiai ir viską darykit angliškai. Bet geriausia vieta yra, kad su mūsų kodu PVS gausite net 30% nuolaidą. Panaudokit mūsų kodą PVS, nuorodą su kur įvesti mūsų kodą pamatysite video prašymę. Ir viskas, tik tiek iš mūsų draugų Zairo, o dabar lėkiam į epizodą. Užmetam? Jo, tai dabar užmetam. Bus džinglas. Mažiliuką tokį. Tai sveiki visi, šiandien pas mūsų studijoje yra pakankamai ilgai lauktas ir derintas svečias, laidų vedėjas, keliautojas, žurnalistas, rašytojas ir produceris Martynas Starkus. Sveikas, Martynai. Sveikas. Sveiki, džentelmenai. Tiek šiaip daug priveikęs esi visko, kad nes kai pradėjom ieškoti, tai supratom, kad į vieną epizodą niekaip neįmanoma sutalpinti visko, tai turėjom galvoti, kiek ir ko susiaurinti reikės šitam podcast'e, tai netgi pirmas veikėjas, kaip čia veikėjas, svečias, kuriam per daug research'o yra, kur atlikti. Nes tas pats buvo su Olegu, nes yra per daug irgi padaręs, per daug sričių nuėjęs ir turėlį, va, senosis kartos Olegas. Žinot, paskui nusivilsi dar, o kita vertus, daug tai nebūtinai reiškia kokybiškai, tai čia irgi. Ar tu manai, kad tuos tais nėra kokybės? Aš kaip tik sakyčiau, kad žvelgiant į tavo darbus yra ta kokybė. Ačiū, priimsiu kaip komplimentą, bet matot, turbūt labai sunku vienareikšmiškai atsakyti, yra dalykai, kuriais tu patenkintas ir dalykai, kurios tu, jeigu turėtum galimybę, darytum iš naujo ir darytum visiškai kitaip. Aš, pavyzdžiui, aš kada esu parašęs keletą knygų, aš negalėjau prie jų grįžti niekada, nes man atrodo, kad jeigu aš skaitysiu iš naujo, aš norėsiu viską išbraukyti ir rašyti kitaip, kad nesąmonė, ne taip, koks gaidys čia parašė ir panašiai. Ir aš pradėjau jas dabar tik tai skaityti, kada mes savo Patreon kanale su Vytur, aš garsinu tas knygas, kad žmonės galėtų, jų nėra jau prekyboje, kad tiesiog galėtų audio variantą išgirsti. Man tai įdomu, nu, žmogui gal irgi autoriaus balsu išgirsti tas knygas. Tai pirmas skaitant, man buvo sunku, nes aš, kaip ir minėjau, aš turėjau kažkokią nesąmonę, bet ta knyga parašyta ten prieš 13 metų, tai galbūt normalu, kad taip yra. Tai va, po... Bet man tai yra įdomu, kiek laiko turėjo praeiti, kada skaityti savo darbą ir jis jau tampa... Senaties okay. Terminas. Ja, nes pradžiai iš tikrųjų buvo baisu, tarkim, kad tu kažką nufilmuoji, padarai, taip. Tu žiūri. Pradžiai tai toks būna kaip ir adrenalino daug, tu patenkintas savo darbą plius minus, praeina 2 dienas, galvoji, ne, čia yra neblogai, čia negali išeiti viešumą ir negalima atrodyti. Tai su mūsų podcast'ais, man tai reikia dar sumontuoti jos, tai jisai turi pažiūrėti. Aš tai pralaukiu, aš dabar, pažiūrėjau, žiūriu, kokius ten pernai metų, tik tai nekur buvo, nes jau galiu. Bet čia su laiku ateina, pavyzdžiui, tai nėra taip blogai, kaip naktį, jūs atsibūdė, pavyzdžiui, arba pagiringi, arba dar gerai išgėrė, naktį sugalvojat, ką nors aš anksčiau taip darydavau, užsirašai, ką nors čia gerai mintis, iš ryto perskaitai ir galvoju, o shit, nau, nesąmonė. Eikite, taip dažnai, tai labai dažnai būna, ypač kai su bairiais reikia. Ir tu atsikeli paskaitai ir tu supranti, kad tu nesupranti, ką tu ten parašiai. Ten lėktuvo žalė ananasas. Ir kaip tas mintis jau suėjo vieną visumą. Niekaip negali. Tai čia dar ne taip blogai reiškia. Mes turim tokią tradiciją, čia šiaip nebūtina gerti šito gėrimo yra, bet ant 3 pralaužėm visą laiką, dėl to taip vadinamės, pralauž vieną šaltą. No. Tai 1, 2, 3. Okay, aš kažkodėl galvojau, pralaužk vieną šaltą, čia apie alų kalbą. Visą laiką buvau įsitikinęs. Galima, ko nepasakėjai, reikėjo pasakyti iš anksto mūsų parūpinę. Aš jau palaus mėgėjas, ar ne? Aš jau saikingai. Jau saikingai, ne? Tai dabar alus augina pilvą. Bet tai, plauk, futbolą žaidė, ar ne? Sekmanio jau lygai. Irgi saikingai. Tai čia yra neatsiejamas, kada žaidė sekmanio lygoje, yra neatsiejamas dalykas alus. Taip, sekmanio lyga jau irgi praeitis, jau ne. Ne, dabar tik, nu,
kam save apgaudinėt, kada tu pamatai žaidėją, kuris irgi toli gražu nėra ypatingai jaunas, bet tu jį palydė akimis, tu net nespėjai jo pagaut, kad jį nugriaut. Tai, taip, taip, taip. Ir šiaip man atrodo, kad sekmadienio lygos lygis pakilęs yra ganėtinai bendrai. Nėra, nes yra, aš tiek esu matęs varžybą, bet tai tikrai geras buvo. Kas yra būdavo problema, kad tarkim ateidavo žaidėjai, dažniausiai būna tokie biškis savanaudžiai, jie nori specialiai į sekmadienio lygą, kad galėtų šitos visus apeiti ir gauti didesnį malonumą, žinai, savo žaidimą. Jis kietai jaučiasi. Jis jau kietai jaučiasi, jo. Ir yra komandų, kurios stengdavosi neiti į aukštesnį divizioną, nes žemesniam daugiau laimi, tas irgi visai nieko. Bet matot, kaip yra, čia aš turiu savo matymą. Man kur kas labiau patinka žaisti su senais senukais, vos judančiais, bet turinčiais tam tikrų gerų futbolo pagrindų ir futbolo supratimą, negu kad daug sveikatos turinčiais ir patrakeliais, kurie moka keletą ten fintų, nes futbolui reikalinga galva, kam tau reikalingas begalvis, kuris tiesia koja gali tave įvažiuoti ir sakyti, kas čia tokio. Nu, ta prasme, tie vyresni, jie atsargesni ir save saugo, bet ir kitus saugo. Nepatirtis žaidžia tada jau viskas. Na, pažiūrėsiu, ko aš tai krepšinį galiu palygiai, jau visi pykti, kad lyginu su krepšinį viską, bet irgi pirmas dalykas, nu ką tu darai, tai tu žinai, kad tu žaidi neprofesionaliai, nei iš pinigų, nei iš kažko, tai tu tiesiog ieškai komandos draugo, kad atlik perdavimą ramiai, protingai, gynybų irgi žinai, kad negali ten kojas kišti ar stumti, čia nėra profesionalus sportas. Kad... O jums būna taip, kad jau taip susirinkat su draugais ramiai pažaisti ir sakot, hebra, aš čia truputį man čia skauda, čia ta nugara, tai ramiai šiandien ir 30 sekundę viską pamiršti ir vis tiek. Visą laiką tas buvo pradžiai ramiai, bet tu matai, kad neišeina ramiai. Dar kas nors alkūnė, reikia pirmos alkūnės, kad tai kas nors atsiremtų ir tada dai, važiuojam iki galo. Mes turim du draugus, kur krepšininkai žaisdavom, tai jie nevardysi vardu, bet nėra buvę karto, kai jie būtų vat, per tiek nuo muštynių. Tai kad nebūtų karto, jie visą laiką, dar truputį mes visą kitį stebį sustoja, ką jie daro tenais, viens nugarą turbūt žaidžia. Turbūt kiekvienoje komandoje yra, pas mus yra tokie, kurie rėkia labai apsiputoja, rėkiant visų ir tu supranti, kad tai buvo visą laiką, kad nieks nesikeičia. Nu, kaip ir ne faina, bet jie kitaip negali. Čia gal tas, išlendo tas testosteronas, konkurencijas, norėjimas laimėti, neįsivaizduoju, žinau. Tai čia gražiai jūs pavadinot. O tai kaip kitaip pavadinsi? Nu, net gebėjimas valdytis, manau, kad čia nėra... Nu, aš nepritariu tam. Žmogus vis tiek turėtų valdytis ir valdyti savo emocijas. Ir jeigu tu esi suaugęs vyras, turintis vaikų ir gerus darbus ir padėti visuomenį ir tu sugebi rėkti ar ant teisėjo, ar ant kitos, ar ant savos komandos žaidėjų višai, taip kad seilės tykšta, ta trūksta kažko. Bet sportas yra vienintelė vieta, kur tu gali realiai labiau išsilieti. Aš niekada irgi nepritariu, kada reikia ant teisėjų ir bando teisėjų rodyti, kai jis yra visą laiką teisus, čia, bet kuriuo atveju praloši šitą vietą ir ant savo komandos narių, bet parodė tą labiau didesnį pyktį. Sporte, manau, yra vienintelė vieta, kur tu gali tai daryti. Bet man kaip tik, man tai, pažiūrėjau, norisi, aš jeigu, pažiūrėjau, kažką šaukiu, kad motivuoti stengiuosi, aš ten, tarkim, raginu, kad grįžti į gynybą visus, tiesiog draugiškai, ne tai, kad ten, tu lochas, ten, davai, ko nebėgi. Taip, tą patį galima daryti emocijas, išleisti neįžeidžiant kitų. Aš turiu galvoje, kad, kad atsiranda įžeidimai, atsiranda asmeniškumai kažkokie, tai nėra. Čia nėra mano. Tu pats atrodo labai kaip toks ramus žmogus, man atrodo, kad tu tiesiog netoleruoji to, bendrai, ne tik futbole. Aš prasprokstu kartais, kaip ir visi mes turim savų minusų ir savų skeletų spintose, aš stengiuosi viešumoje taip nesidemonstruoti, nes tai nieko gero. O tarkim, prie senesnių projektų, jeigu grįžtam prie tų galbūt padarytų klaidų tangomaniją, čia klaida buvo. Ne, aš čia nebuvo klaida, čia buvo vienas iš tų, galbūt buvo klaida, kokius nors, kur mes nežinom, kur labiau kas nors prasprogdavo. Čia toks dalykas, kur aš manau, vis tiek pas Ramanauską pasakai, kad tuo metu jūs žiūrėjo į užsienį, paskui į jūs žiūrėjo, kaip ką daryti ateityje. Taip. Dėl to, kad mes buvome turbūt tie, kurie, mes gimėm tokiu keistu laiku, mes truputį buvom sovietų laikais, bet paskui Lietuvoje. Čia mūsų nieks nemokė, kaip ką daryti, kaip žaisti radiją, kaip žaisti televiziją, o
mes matydom ir klausydom tas programas. Ta prasme, mes buvom tokie savo moksliai, kurie mokėsi iš kitur. Mes mokėmės, jeigu radio mes mokėmės, kaip aš nekartą sakau, klausydom ir Radio Luxembourg ir BBC Radio One. Jeigu kalbam apie pramoginę televiziją, mes žiūrėdavom MTV, nes daugiau nieko nebuvo iš ko mokytis. Dėl to, ir aišku, tam reikėjo sąlygų, reikėjo, kad mumis pasitikėtų ir mums leistų tą daryti. Tas televizinis huliganizmas toksai buvo, nu, tam buvo tam. Labai geras savoka, televizinis huliganizmas. Aš labai ieškojau, kaip pavadinti visą šitą dalyką, ką jūs darėte. Čia ne mano autorinis, Ramus taip vadino, televizijos huliganai buvo, jo, va čia šita viena iš gerų. Tarkim, viena iš tų vietų televizijos huliganizmo. Yra, kada jūs sudaužėt Mikutavičius mašiną, ar ne? Na, jau buvo sudaužyta, mes ją pribaigiam. Tai buvo viena... Nu, iš tikrųjų, pasižiūrėkit, tai yra tiesioginė transliacija, ten jo. Prime time'as, penktadienio vakaras. Lapiuose krūva susirenka žmonių ir mes tiesioginė metrį įsivarę sunkiai techniką daužo Markos mašiną. Markai tuo metu, kalbant silpnu balsu, su Morfijaus ampulėm kraujuje po operacijos. Kažkas tokio vis dėlto yra. Čia dalykai, kuri dabar neįmanoma, kad įvykti. Nežinau. Ar tuo metu čia buvo šokiruotas labai dalykas parodė taip per teliką? Tai buvo nauja. Tai buvo, nauja, buvo taip. Ir, o kas kiekvienas dalykas, kuris yra naujas, kuris yra šiek tiek išeinantis iš ribų, bet jisai nėra, jis niekam nedaro blogo, jisai niekam per daug nekenkia. Tai, jo, tai mes taip matėm tą televiziją, mums tai buvo polikis. Mums buvo fun. Ja, tai. Čia žmonės gavo pasismaginti dar. Ja. Čia manau, kad visi tie, kurie turėjo progą tada paliestą, padaužyti Mariano Mikutavičiaus mašiną, iki dabar dar atsimena šitą dalyką. Dar turi detalę pasilikę, kur nors, žinai, tai huligankė tokia. Kaip nuo Berlyno sienos, ne? O šiaip, mes gal dar truputį prašokom, mes labai norėjom, kad papasakotum apie tą pačią pradžią radijų, nes man be galo įdomu yra, nes, kaip minėjai, daugumoje vietų buvo savo mokslai, čia nuo 92 metų M1 radijų dirbai. Ir kokia buvo ta pradžia, kaip atrodė studijos, kaip atrodė, nežinau, viskas? Viskas, šiaip pradžia tokia, jinai, aš sakau, kad man pasisekė arba taip susiklostė gerai, bet iš principo aš bandžiau. Aš baigęs mokyklą, neįstojau žurnalistiką, nes tiesiog pramėgau vieną iš stojamųjų egzaminų. Nu, vieną išlaikiau gerai, tada su draugu užgėrėm ir kitą aš tiesiog nenuėjau. Jis nuėjo, jis įstojo, o manęs kažkaip nepažadino, žodžiu. Ir aš ten dirbau tokius ten atsitiktinius darbus, bet aš labai, kadangi aš domėjausi muziką, aš vaikščiau Antakalnį ir dabar dar sako, ir aš nebuvau, ties Antakalnio žiedų buvo tokia barakolkė muzikos mėgėjai rinkdavosi plokštelėm, keisdavosi tuo metu kompaktai, dar tik tai buvo atsiradę. Ir ten dažnai užsukdavo amžinatilis Hubertas Grušnys, kuris įkūrė vieną. Ir aš tiesiog tiesiai šviesiai priejausiai pardavinėjo Depešų, man atrodo, 101 albumą ten koncertinį iš pasadinio Rolls Bowl. Ir aš jiems sakau, aš jūs pažįstu, aš noriu ateiti į radiją dirbti. Tuo metu radijos pertrauka buvo, o veikla pagrindinė buvo, įrašinėjomės iš plokštelių, iš kompaktų į kasetes. Ir žmonės... Legaliai piratavom. Tuo metu, kaip ir tai buvo normalu, centriniam pašte turėjom savo langelį, mergaitę, kuri ir išduodavo tuos įrašus. Ir aš tiesiog atėjau per su įrašu, buvau inžinierius, sukdavosi ten 8-9 magės, ten su juostin, iš vienos į kitą perrašinėdavau. Prasidėjo vėl radijos laikai po pertraukos, aš nebuvau laidų vedėjas, aš tik tai vaikščiau, tvarkiau fonoteką ir aiškinau visiems, kaip kam daryti toksai. Bet paskui perėjai į radijos laidą. Kažkas netėjo į darbą elementariai ir aš, kadangi daug visiems aiškinau, man programų direktorius Donatas Bučelis, jisai sakė, nu tai eik dabar, pabandyk, aš pridėjau pilnas kelnes, išsigandau, išsistresavau, bet pabandžiau, bet matyti iš tos valandos mano eterio, gal buvo kokios 7 minutės vykusios, nes manim patikėjo ir aš jau paskui jau prasidėjo viskas. O tai čia buvo galbūt laidos su Arūnu Storpirščiu? Taip, paskui Arūnas Storpirštis buvo, žinatelis irgi kažkaip antras žmogus, kurį miniu. Jis aktorius, puikiai žinomas aktorius tuo metu buvo ir mes, mūsų buvo tandemas turbūt pirmasis Lietuvoj pramoginio žanro pokalbių šou, mes vadinosi paplepėkim, mes 3 valandas tarp dainų maldom kažkokią temą surasdom. Tai ten irgi labai daug skambindavo žmonių, nes irgi kažkas naujo. Dabar tai nieko nenustebinsi. Nu, tiesiog tai yra radio standartas, ar ne, žmonės skambina, kalbėsi normalu. Tuo metu tai buvo nauja. Tai mes kalbant ir apie pačią tangomaniją, ir apie radiją,
mes darėm tos dalykus, kas tuo metu buvo nauja. Gal mums dėl to ir sekėsi, kad nu, tiesiog mes buvom pirmieji, kurie darė. Bet kaip, pavyzdžiui, šiaip kolegas, galbūt šitas tarpirštis buvo žinomas aktorius, kaip jie priėmė tokį jauną, nepatyrusį, visiškai, galbūt truputį netgi tokio sveiko įžalumo turinti jaunuolį. Žinai, kaip gavosi, kad aš jį priėmiau, nes aš jau dirbau radio stotyje, man jį atvedė Rolandas Polis, Biksų menedžeris buvęs, Polis turėjo irgi ten atrodo keletą lietuviškų valandų, ir jis sako, čia mano draugas, sako, gal visai galim kažką padaryti, ir man visai, nu, aš, kaip ir mums gavosi gerai, mes labai susibičiuliavom, jis labai daug išmokau iš jo, jis mane labai, man, mano karjerai Arūnas Tarpirštis davė labai daug. Aš. Bet aš įsivaizduoju, buvo tuo metu aplamai didesnis spaudimas, radijas buvo viena iš pagrindinių, galbūt, tokio pramogų šaltinių, kur žmonės klausydavosi ir jungdavosi, nelyginant su šiandien. Šiandieną, tai tu ką, klausai, kada važiuoji automobilių pagrindę, žinai. Taip, radijos buvo kultas ir radijos, nu, daugiau tai iš kur muzikos gaudavo. Mm-hmm. Pagrindinė prieš, dėl ko mūsų pykdavo, kad mes užkalbam ant dainų, nes žmonės įsirašinėdavo, ir, o intro tu kažkaip yra radijo to standartas. Pirmas sekundės, nedarušis spausdavo. Taip, tai yra, mes, nes yra kiekvienas kūrinys, ten tam tikra daina, 13 sekundžių intro, viskas paskaičiuota, tu gauni ant kompaktų surašytą, ir tu žinai, kad tu turi tik 13 sekundžių kalbėti, neperlipti, nes nu, jau paskui balsas jau negerai, tai radijo standartas, tu padarai intro ir iškart atlikėjas dainuoja, tada nu, tokios taisyklės. Okay. Dar būdavo, kad pamenu, kad tarkim, blogai kažkaip paspaudė, ten tiesiog, kad pradžia arba galas dažnai neįsirašydavo, tiesiog, kad dainų ten esam dar netgi, mes darė tokius dalykus, kad tiesiog nu, neįsirašo. Tiesiog. Taip, arba kiti laukia, kol tu baigi šnekėti, tada paleidžia rets, o kol rets vėluoja 2 sekundėm, tai tada ten būdavo reikalų, bet taip intro tai yra švarus, švari radio statys yra intro laikas ir feidas, kai baigės, tu tada irgi ant galo gali šiek tiek šnekėti, sujungiant kūrinius. Tai čia. O tu visą laiką žinojai ir norėjai dirbti būtent pramogų pasaulį? Ne, aš norėjau, aš, nu kaip, man taip gavosi, aš mokykloje, senose mokyklose, tose standartinėse būdavo visada radio taškai. Tai mes susitaisėm tos, jie visur neveikdavo, nes nafik niekam nereikalingi. Yeah. Tai, bet tas radio tašką mes vieną kažkaip susitaisėm ir mes per pertraukas leisdavom muziką, kadangi pasijunk nebuvo, kaip mes darėm elementariai prie grojančio magnetofono kolonėlės, mes pastatydavom mikrofoną, plerbdavo, bet kažkas grodavo. Ir už tai dar pasiimdavom po pinigų, nes koks Ramūnas siunčia linkėjimus ten Gerda iš 12 C ir Daina ten Feeding Like a Flower Roxette. Mums kas dar 50 kapeikų kokių, tai gerai. Čia faina, nes man atrodo, kad tuo metu nemažai, kad pradėjo karjeras būtent per mokyklas kažkaip, per mokyklų salės koncertuodami, per, nežinau, ten foje. Nebuvo kitų platformų, nes buvo arba sporto rūmai, arba mokyklos. Nu, tai, taip, mokyklos būdavo, tai tavo visas kūrybiškumas galėjo pasireikšti mokykloje, priklausė, kiek mokytojai tai toleruodavo, jeigu tu pakliūdavai į mokyklą, kur viršališkėse pas mus visai neblogai mokytojai mus žiūrėdavo, tai mes taip, nu, ai, šitie gal nelabai mokosi, bet kaip ir tokie. Prasisauks ten, kaip nors būna, ne, kažką kažką daro gerai, svarbu, ten nepijokauja, nieko nenužudė dar, tai gerai. Man labai keista yra, kai vis tiek klausytis, kai tu atrodo, tuo metu radijas buvo kažkokia viena iš siekiamybių didelių patekti, nes tai buvo šansas skaityk, nu, pasirodyti ir galbūt kažkas toliau nueiti. Šiandieną tai nu, nėra toks pagrindinis dalykas dabar, kur mes va, plečiamės į internetą viską darom. Tai čia, bet mes sėdėm kaip radio statijas, mes trūksta tik tai, va, pultas yra, trūksta galbūt muzikinių šaltinių, pas mus tau galiu kažką uždėti, jeigu reikia. O pas mus būdavo dar 3 CD grotuvai, 2 juostiniai magnetofonai, 1 datas, 1 kasetinis ir dar 2 patefonai. Bet matai, labai... mes dabar tai vadinam roko, rokas. Jo, viskas šitavo dar bičas su vieno kamerą. Bet labai... Vienu pirštu. Ir vienu pirštu jis jo dirbo. Ir labai keičias aplamai visas tas trendas ir tendencija. Jeigu dabar šiandieną norisi, vat irgi yra pokalbių laidos, bet norisi to tokio natūralumo, kur yra pagrindė. Tai aš manau, dėl ko, kodėl šitie podcast'ai yra klausomi. Radijai, tu vis tiek, tu turi būti pasiruošęs, kaip sakai, 13 sekundžių kažkas, nebūdo. Nu, ten būdavo po porą minučių. Tu turi muzikinį foną kalbi, bet kada tavo pokalbis, tu galvoji, tu jau baiginėjai taip ir dabar jau tau lieka, tu maždaug ačiū. Nu, dabar aš jums pristatysiu, jau paleidi dainą, jau tiksi laikas, ten tau rodo. Ir tu turi užsičiaupti iki tam tikrų momentų, nes kitaip įlėkia išsiutęs kas nors iš valdžios ir sako, tu
koks gyvulys gali kalbėti ant žmogaus, kuris jau dainuoja, kokia nepagarba yra. O jie būdo labai stipriai tikrinama, kur laukia, dar yra atsakingas žmogus, kuris klauso, kaip jūs dirbate ir ateina. Nu, tai aišku, kad nu, ir programų direkcija klausydavo, bet tu pats, nu mes labai mylėjom savo darbą, mes katarsį pasiekdavom, jeigu mums puikiai pavykdavo intros pataikyti, arba ten gabalą parinkdavai, kad baigdavosi katut kūrinys ir iškart pipsiukai, kad valandos pradžia, nu tai tu malonumą gaudavai. Uh-huh. Yes, faina, nes kokybiška. OCD vadinamas, ne toks. Jo, nu, tu tiesiog, nebuvo chaltūros, nu vienintelis dalykas, kur galėdavai chaltūrint, pasirink kokį nors Prince of Purple Rain ilgą kūrinį, arba November Rain ir naitį uh-huh. parūkyt, nes rūkomas kūrinys gerai čia reiškia. Ai, ten jūs berods dar... Jūsų studija yra aukščiau, netruputį. Būdavo, spaudos rūmose būdavo ten 18 aukštas. Tai problema, kad savaitgaliais lipti neveikdavo. Tai jeigu tu eidavai pirmą pamainą, tai turi užėjti viršų, sujungti visus siustuvus, tada ten paspaust play, atsibūsdavai, kad ir koks ateidavo, išgavodavo viskas. Bet čia sakai, aš norėjau klausyti kad apie tą chaltūrą visą. Tai man šiaip įdomu, jos šiais laikais, nu, čia visi žino, ir lygiai taip pat yra jos. Kiek jos daug tada būdavo ir kokiai būdavo, galbūt, nebūtinai pas jūs ten laidose, bet nežinau, ten išgėrė žmonės į darbą, ateidavo, galbūt. Tai būdavo, mes gyvendavom ten, mes gyvendavom tuo, ką darėm, per daug alternatyvų ir nebuvo, iš tikrųjų buvo mums faina, kad prilupė eitume į eterį, ne, nu, tai būdavo vienas kitas gal pasitaikydavo atvejais, žinoma, bet nu, tai jau tokie vienetiniai kaip ir gyvenime, bet... Kalbant apie chaltūrą, ne, aš nemanau, kad ten nelabai būdavo pagrindo, ten nelabai tu ką suchaltūrinsi ten. Žinoma, kartais turėdavai didelį kiekį valandų ir natūralu, kad ne visuomet kokybiškai tai atlikdavai, ten jau ten pagal viską reikėdavo ten kas dvi dainos ar tris kažką pasakyti, bet į temą, kad tu tiesiog pasakydavai, kad pasakyt kiek valandų ten, nu, toks jau dabar gal kitaip darytum, bet... Bet čia kartais neturi tiek ir ką pasakyti, nėra tiek naujienų informacijos. Taip, tu neturi iš ko, nu, taip, nu dabar tiek valandų, o daina dabar bus ta. Ir apie tą dainą tu esi išnekėjęs jau prieš tai kokius 54 jo. Kartus, kokį George'o Michael'o Kelly's Whisper. Tai nu, ką tu dar apie ją gali pasakyti? Ir nebuvo Wikipedia'os, kad gali paguglinti dar kažką faktą. Jo, tai tu ten jau burdavai ten. Jau. Tai vat, man tas įdomu informacijos rinkimas jūsų būdo iš aplinkinių kažkokio šiaip laidų, kur apie temas kažkokias kalbėti. Tai mes žiūrėdom tokios, kad grinai muzikinė informacija teminės jau būdavo, tai jau ten pasiruošti reikėdavo, kas vesdavo tas laidas, iš tikrųjų ten tai būdavo, kas mūsų lenkiški žurnalai būdavo, vėlgi tos pačios radijos stotis. O tik paiksliukų žiūrėdavo, ar kažkas žiūrėdavo lenką vertėją šalia draugelį? Mes žinok, mokėdavom šiek tiek lenkiškai, nes mūsų karta šiek tiek arba netgi gerai moka lenkų kalbą, nes mūsų buvo, mano tėvas viršuliškėse, mes gyvenom pirmam aukštai su kaimynu anteną ant stogo iškėlę ir mes žiūrėdavom lenkiškus filmus, mes nuo vaikystės truputį tą lenkų kalbą mokėdavom, nes nu, tu kažką turėdavai suprasti. Dabar tu mokėdavai lenkų dabar? Aš suprantu. Kalbėt trūksta praktikos man. Okay. Taip, bet razumėm po polisku. Lenkiški filmai serialiai tuo metu buvo kažkas truputį kokybiškesnė, geresnė? Taip, truputį vis tiek vakarai. Nu, truputį jau tokio, plus ten daugiau seksų rodydavo. Okay, ten tai, būdavo... Lenkai necenzūruodavo šitą dalyką? Taip, bet vėliau galima buvo pamatyti kai kuriuos filmus, pavyzdžiui, negu kad sovietinius. Lenkiai seksas egzistavo, pasirodo, ne? Ten jie šiek tiek turėjo. Dėl to jų ir daugiau. O, tai ne chaltūra, bet pats tas rock'n'rollas, galbūt kaip mes taip įvardysim, nežinau, 90's visas man, nes man 90-ieji, vat, mes kalbėjom su Maxu Melmanu iš Biplanų, jisai pasakė, vat, tarkim, ant kiek skiriasi, kad tuo metu buvo tas tikrasis rock'n'rollas, kiek pas jūs buvo to televizijai, galbūt. Visai ir dažnai šitą temą paliečiam, kur sakom, šiandieną, tarkim, taip žmonės, taip žvaigždės galbūt ne rock'n'rollino kai kurios. Nu, išskyrus Selo. Jo, bet Selui dzin yra, nes jisai viską vadeda į socialus ir jam viskas pavyksta, jis nekreipia dėmesio, bet va šiandien va, kas nors va, užmatys ar dar kažko įkels, tai žmonės savo biškį prislopina. Tuo metu to nebuvo. Tai buvo mūsų, aš nežinau, ar dievų rykštė, ar mūsų dovana, nes tu iš tikrųjų galėjai elgtis taip, kaip pageidaudavai. Visų pirma, dar radio laikais nelabai tave kas matė ir žino, ar tu darydavai, ką nori, kol neprabildavai taip, kai kada jau tada iš balso atpažįsta. Kitas dalykas, taip, kadangi nebuvo socialinių tinklų, nebuvo geltonosios spaudos, ten tas laikraštis neliūdėk, man atrodo, pirmasis su tokia pretenzija jis atsirado irgi pakankamai vėlai,
Tai mes ten galėdavom daryti iš principo, kas mums šaudavo į galvą ir žinodavom, kad nebūsim per daug ten išpeikti. Jo labiau mes nedarydavom kažko tai baisaus. Na, argi yra nuodėmė draugo gimtadienis, per visą prospektą mes lastais einam, reiškia, arba gavau bernvakario progą kažkada keulė dovanų, paršelį mažą. Tai už pavadėlio mes irgi prie Gedimino prospektą jam su kur padėt paršelį tą paskui? Jisai atsidūrė pirtį Lietuvos viešbutį. Gerai, čia jau daugiau. Mes ten žiūrėjom, ten kažkaip lyg ir buvo, atrodo, mes čempionų lygą žiūrėjom. Pamiršom tą paršą, paskui išvažiavom namo ir kitą rytą mums skambina, iš ten sako, pasiimkit keulę, kokią keulę. Ai, ta. Tai, bet paskui mūsų kito vieno draugo tėvas kaime gyveno, jisai turėjo ūkį, tai ten atvažiavo ir susirinko viską. Gerai, kad laimingai baigė. Nereikėjo skerst. Ne, tai man atrodo, kad šiaip... Bet kaip... dabar tai tas išeitų iš tikrųjų kur nors labai garsiai, viešai. Kad... Pilna būtų story prikeltą, atsikrėmė viską. Kad... Bet ten tuo metu taip, nu, toks lokalus kažkokie... Galbūt kažkas pasakys, kad va, mačiau čia ten Martynas Tarku, ten kažkur nueis tie gandai, galbūt ten kažkam pas kažką ir viskas. Ir jie sutrištėjo ir tu paskui moralinės pagirios ir šiaip galvos skaudo dar būtų. Čia apie... tikriausiai yra arčiausias dalykas Lietuvoj to su paršeliu, kur buvo, kur nors trys draugai irgi užgėrė per gimtadienį, nuėjo į zoologijos sodą, pavogė lamą, prisifotkino su tą lamą, sumokėjo baudą ir grąžino ją į zoologijos sodą. Čia kur tai buvo? Čia kažkur užsiribuvo, buvo vienu metu išėjęs toks dalykas, jo. Tai čia paršelio reikalas tai, irgi toks pat. Žinot, tas Pagirios Tailande vienas iš geresnių komedijinių filmų, nežinau, ar jūs sutiksit ar ne, bet... Jis be galo gerai parašytas yra scenarijos. Jo, scenarijos, labai castingas geras, sakyčiau, padarytas. Ir tai tas filmas, jisai daugelio gyvenime, nu, kurie turi šiek tiek ten to polėkio, tai, nu, kiekvienas iš mūsų galim rasti kažkokių panašių istorijų, ne plius, nu, artimų tam. Ja. Ir, tarkim, dar dalysiu tau pačiam, tavo kompanijai labai jokingas, kitas gal sakyti, nu, čia kas šitokia, bet, nu, tai yra nu, jaunystės dalys, polikis, man, nu, taip. Bet sakau, bet man būtent kažkaip jūsų ta karta asociuojasi, ten tiek Samas, tiek tu, gal Maksas, jeigu, nu, čia vis tiek jūs panašios amžiaus ir man jūs kažkodėl visi, va, tokie galvojat, nu, va, aš žiūriu jūs ir galvoju, va, šitie tai judėdama, kažkodėl tai gerai visi man. Taip, mes pasilinksmindom, bet ir jūs pasilinksmenagi, ir jūsų karta yra tie, kurie turi bet savo turbūt kažkokių kitų. Ne, nes va, dėl to aš dėl visų cukrų žiūrėjom, tas mašinos daužymas, nes aš pats, kai buvau mažesnis vaikas, žiūrėdavau ir man va, iš to atrodė, kad va, jūs jau darot, nu, ką norite, prasme, kaip čia, ir kad jūs ten esat va, tie, kurie asociuojasi su to dalyku. Aš džiaugiuosi, jeigu mes davėm pavyzdį kitiems, kad galima pašėlt visai neblogai ir nedarant ten blogo niekam kitam. Bet aš vėlgi pasikartosiu, sutapo mūsų turbūt laikmetį, sutapo su mūsų galimybėmis ir mes tiesiog laimingų laikų gimėm ir turbūt mūsų chemija dar taip suėjo, kad ten mes kartu būdami tie visi bičiuliai kūrybingi, nes aš čia vienintelis iš jų taip nelabai kūrybiškas, nes kiti muzikantai groja, dainuoja, leidžia albumus, tai yra nu, kūrybiški žmonės. Tu knygas rašai ir filmus leidė. Nu, aš šiek tiek, jo, kitoj gal srity šiek tiek. Tai man, kaip reikėdavo, tarkim, įrodyti seniau atėlikui, kad tavo idėja yra gera? Žiūrėk, dabar nuleisim, numesim šitą. Dabar žiūrėk, Juktavičiaus mašina, ne? Kranas, žmonės. Ir krenta stipriai kažkas, ir žmonės, va taip, mes spardom mašiną, patiks čia žmonėm. Ir sėdi koks direktorius, kuris tarybiniais laikais prie kino dirbo, žinai. Jo, žino, kažkaip dabar galvoju, mes niekam nesakydavo. Mums sakydavo taip, mūsų prodiuseris laidos būdavo Aurelius Silkinis, kuris tuo pat metu irgi kartu kaip ir Hebra buvo. O vadas, jeigu aš neklystu tuo metu, Audrius Giržadas gal netgi, o gal ir ne, bet irgi iš tų laikų. Pirmas dalykas, mumis pasitikėjo, mes gavom tą tiesioginį eterį, mes kažkaip nieko nebuvom prisidirbę iki šiol ir mes neturėjom paraiškos niekam teikti. Kad, ai, okay. Žiūrėkit, taip, mums sakydavo taip, Silkinis, ko reikia marčių? Palauk, sakau, dar anksti, dar tik trečiadienis, penktadienį laida. Nu ir kokio okay. Ketvirtadienį vakare jau man skambina, sakė, nu, bet jau, nu, jau pasakyk, nes nu, tai tada jau tu susikaupi, sugalvoji, kur reikia ir viskas, ir tada ateini tiesiai. O tas su mašina reikalas buvo tikriausiai brangiausia laida iš biudžeto pusės? Viena brangesnių, nes taip, reikėjo tą techniką atsivežti, nes, o mašina ar taip sudaužyta, tai Marka sudaužė Vilniuje
prie Jokūbo ligoninės, tai tik tai reikėjo tą mašiną iš Vilniaus atgabenti Lapės į Kauną ir paskui ją sudaužyti kažkaip. Tai čia smulkmena. Kaune buvo filmuojama viskas? Taip, Lapės gyvenvietė šalia Kauno yra. Ai, kažkaip. Geras, kažkaip galvoju, kad Vilniui kažkodėl. Niekada nes bet šiaip tas būdavo... gal ir gerai, nes mes buvom daug toliau nuo, jeigu čia būtų kur nors Vilniaus centre, tai čia būtų wow. Tai... Bet... Šiaip man dabar, jeigu palyginus su dabartiniu televizorium, man atrodo, kad ir palyginus tų laikų ten tą visą ekonominę situaciją, kad tų laikų biudžetai, kaip minėjo, nu, nepalyginamai didesni negu dabartinių laidų yra, kaip tau tenka vis tiek dirbti. Ne, nepasakyčiau. Gal atrodė, tiems laikams tai buvo normalu. Tai biudžetai, pavyzdžiui, Tangomanijos biudžetas, jis nebuvo kosminis, nes ten buvo ten dekoracijos ir viskas, kas vykdavo, visas veiksmas būdavo vidui studijoje. Kažkiek iš... Ne dideli biudžetai. Dabar daug didesni. Dabar X-faktorius, balsą žiūrėkit, kokie biudžetai yra pasaulinio lygio formatai, tai jie kainuoja didelius pinigus, dideli fabrikai. Ten tai mes kažkaip sukdavomės šiaip... Nesakyčiau. Nebūdo, ne? Okay. Dabar didesni biudžetai. Kur kas didesni biudžetai? Nu, jo, mes negalim pasiginčyti, kai tu čia geriau žinai. Gal taip atrodo, bet ne. Ne, man sakau, man atrodo, kad palyginus tų laikų, ten dar tuo metu krizinis laikotarpis buvo, ne, ten 99 metai gal. Ir... Tai iki krizės. Ne, tačiau aš manau, kad tuo metu dar kažkaip, ai, mes nelabai jautėm. Mes uždirbdom nemažai pinigų visai, mūsų būdavo neblogi honorarai, arba mums taip atrodė tuo metu. Vis tiek gyvendavai, tu, kad ir kiek uždirbtum, gyveni nuo algos iki algos, nes vis tiek viską išleidė. Tai ką ten? Nelabai mes ten ką sutaupėm. Puikiai pažįstamas jausmas. Tai, nu, kiek tu turi, tiek ir eini. Nu, ką tu ten taupysi, atsidėsi, nu, mamai duodi šiek tiek. Ten, ja. Dar kažką. Parodyti, čia yra tik parodyti mamai, kad su manim viskas gerai. Ir aš galiu iš savo išsilaikyti. Mama, čia tau, jūs su tėvu nusipirki, ką nors gal dar kažką, o tau tai... O šiaip... Seniau būdavo tas toks požiūris, kad, nu va, jeigu esi telikė, tai jau visi galvodavo, kad milijonierius esi. Nes čia dar man yra ten tekę susidurti, ne kad aš buvau, bet kad žmonės kalba, kad va, ten jau per televizorių parodė porą kartų, ten jau galvoja, kad čia jau milijonus. Jau prasimučias, jau telikas tau moka šaivo milijonus. Man, aš negalėčiau vienareišmiškai pasakyti, bet turbūt yra tokia nuomonė visuomenėje, nes ir pati medija tai diktuoja, kad jeigu žinomas žmogus, reiškia, turi daug pinigų ir jis yra turtingas, panašiai, bet nu, taip, nu, mūsų, vis dėlto pas mus Lietuvoje irgi priklauso vedėjas, vedėjų nelygus, ar ten prodiuseris, prodiuseriui, bet čia labai asmeniškai yra, turbūt yra labai turtingų ir neturtingų, vėlgi aš visuomet sakau, kaip žinot, ar tu turtingas ar ne, tu turi lyginti su kažkuo, tai palyginimo principas vienam ten 1000 eurų yra dideli pinigai, kitas už 1000 net neįno renginio pravesti, nes nu, jam per maži pinigai. Tai... Jo, čia skirtingai nuo kiekvieno. Arba šiaip savo šiaip finansų kontroliavimas, nes, pavyzdžiui, mes su man tik pat dirbam, bet kažkodėl jisai daug pinigų. Prisiduria kažkur dar, ne? Ne, nežinau, tikiuosi, kad narkotikų nepardavinėja, nes... ne, nėra, viskas gerai. Nedempinguoja, bent. Žiūrėk, jūsų, aš perskaitysiu antraštį vieną, gerai? Priminsiu tau. Legendinės muzikinės laidos Tangomanija vedėjai Martynas Starkus, Marijus Mikutavičius, Saulius Apanavičius, Samas prisidirbo jaunystėje. Čia tiesiog buvo toks dalykas. Jis buvo tokie nu, huliganai visą laiką. Ir kažkas iš jūsų labiausiai velnės buvo? Kuriam, jeigu tais laikais, kuriam reikėtų užrakinti visus Instagramus, Facebookus, nes tu žinai, kad šitas įkelt ne to, ko reikia. Kelt nieko nekeldom, bet dėl pašėlusių idėjų arba... Aš manau, kad jie būdų už mane labiau pašėlę būdų. Aš juos šiek tiek kontroliuodavau, aš būdavau tas, kuris... Prižiūrėti reikėdavo? Šiek tiek šalia, jeigu mes turėdavom ten kokį turą per klubus kokius nors kartais ten, tai aš būdavau tas, kuris susirinkdavo honoraro, paskui kiekvienam į kišenės įdėdavo. Ir po truputį, kaip žirkienai, normuot maistą reikėdavo, ar ne visą laiką? Bet jų dalį įdėdavo, nes jiem ten dzin eina, siaučia, šakinėja nuo barų. Nes apie, tarkim, apie Marijoną, tai aš galvoju, kad vat jisai, nes man atrodo, kad kiek sklandų istorijų, tai visas apie jį būna visą laiką, kad ten... Jisai ilgiausiai išlaikydavo. Aš pirmas dingdavo. O Samas visais laikais būdavo, jisai
Jis samas už mane 10 metų vyresnis. Pagalvokit tik tai, bet jis atrodo jam toj 60, kas pasakys. Jis visą gyvenimą rock'n'rollas buvo. Mm-hmm. Tai samas tuo metu, kada mes jau kūrėm Tangomaniją, jau buvo didelė žvaigždė turintis roko grupė, jis įspėdavo ir varyt rock'n'rollą ir telikę dirbti ir dizaino darbais užsiimti dar, tai prasme, beprotiškai talentingas, aktyvus, gyvas žmogus ir taip ir liko iki šiol. Nu jo, gal Samas atrodo jaunesnis negu dabar, kad yra, bet jis visą gyvenimą atrodo kaip 40, tai jis iki tol atrodo senesnis gerokai. Taip. Jo, yra tas momentas, jo, jis gimė 40. Čia rimtai, kaip pasakai, jeigu tavas kaip prisimint Samą, jis koks buvo, kokį prisimenu toks ir dabar vis laik toks pats yra, žinai. O buvo, čia visiems būna tas periodas, vienu metu, anksčiau ir vėliau, ta vadinama žvaigždžių lyga, kai tu supranti, kad tave visi mato, žinot, atpažįsta, girdi, kad... Irgi priklauso nuo formos turbūt, aš nesakysiu, kad nebuvo, nes turbūt kažkurio metu buvo, gal... Nu, vėlgi, kaip vertinti, man labai sunku vienareikšmiškai pasakyti. Tarkim, žmogus koks nors eina ir su tavim sako, sveikas, aš susimastęs einu, kažką tai galvoju ir aš neišgirstu. Tada jis prieina ir sako, ką pasikėlęs, ko nesveikas. Aš tiesiog negirdėjau. Ir kita vertus, jeigu tai ten sako, tu ten, žinai, tai irgi tu tada rafinuotai žiūrėtum. Mhm. Tai, ar čia pasikėlimas, ar tu tiesiog šiaip suirzęs esi blogas žmogus, kuris nervuoja tave visi aplinkui. Bet aš įsivaizduoju, kai ten, tarkim, 30 metų greit bus, ne, kai visi jau mato, žino ir jau per tiek laiko tas, nežinau, turėjo galbūt išvargintas toks nuolatinis žmonių atpažinimas, galbūt, ne. Vienas dalykas pripranti, kitas dalykas didžiai gyvenimo dalį aš gyvenu Vilniuje. Vilnius yra snobiškas miestas. Vilniuje pamačius ten žinomą žmogų, kas nors vis tiek tokia vyraujanti nuostata, ir kas, ir ką, nieko. Nuvažiavus į mažesnį miestą, taip, tada automatiškai tai tas šurmulys didesnis už nugaros yra. Arba, kaip mano žmona kartais sako, jeigu sako, kartais kai kurie žmonės net nepasivargina praeiti truputį toliau, pradeda šnabždėti, sako, net tai aš einu šalia ir šiek tiek atsilikus. Sako, čia tas buvo. Taip, bet Vilnius ramu. Vilnius yra toksai labai atsipūtęs miestas, okay. Pasikėlęs miestas. jis įdomus to, kol... Nu, jo. Nieko, plus, vėlgi, būkime atviri, aš matytas žmogus, bet aš nesu tokio dydžio įžymybė, kaip tas pats Marijus ar Samas ar kiti žmonės, kurie ten turi ir savo grupės, dainuoja ir dar kažką bet Instagram'e turi labai daug. Žininkas mano nuomonė su tavim yra, kad kiek teko ir domėlis skaityti ir pačiam per tą, nežinau, visą laikotarpį žiūrėti, tu visą laiką išlaikai tokią vienodą liniją praktiškai. Nu, ten buvo gal minimalių pakelimų, nukritimų, bet tu visą laiką sugebi išsilaikyti tame lygyje, kas yra tikrai ganėtinai sunku, nes tam pačiam Marijui buvo, nežinau, keli metai ten, keli atsiek per karjerą jo, kad tikrai buvo nukritimų kažkokių didesnių, o tau visai pavykdavo vienodai išlaikyti tą pakilimą. Žiūrint, pagal ką spręsti, aš turbūt labai esu laimingas, kad mano gyvenime atsirado kelionės. Nes labai aiškus tavo gyvenimo ciklai. Kartai metus išvažiuoji, tada tu dirbi su tuo projektu, paskui šalia kažkas tai yra ir kartuojasi, man to užtenka. Aš dėl to esu labai patenkintas, dėkingas likimui, kad taip nutiko. Aš per daug nesiblaškau ir nesiveržiu. Mano natūra yra tokia, aš labiau introvertas negu ekstravertas. Man patinka ramiai. Mes visi tokie patys. Aš dėl to, aš labai gerai jaučiuosi pas jų studijoje, nes čia mes esam keturiese ir man sienos gal nuo radijos laikų likusios mikrofonas. Aš galiu būti kur kas labiau atviras negu kad prieš kamerą, kur mano darbo dalis yra atrodytų. Tai... Jis ten vis tiek įsijungi, jau reikia įsijungti ir į personažą stipriau prieš kamerą. Taip, galvot, kad lemba vėl ta švarkas turbūt už nugarui glamžęs, vėl mama sakys, kad nepasitvarkau, kad ten... Neišsitėsi. Taip, kodėl taip yra ir... Man tai dažniausiai prieš tas, jeigu ten live transliacija kažkokia, man ten mes gal keletą tesam turėjai, bet kai sužinai, kad filmuos ir kad išeis, jau taip kaip yra, kad nebus neįmanoma nieko karpyti, tai man
penkiagubai stresas sukyla. Nes tu visą laiką apie tai galvoji. Jo, aš tada pradedu, aš šiaip blogai kalbu, dar pradedu tikrai greit kalbėti. O kodėl tu blogai kalbi? Nežinau, nu, aš turiu tokią dikciją. Jis blogai kalba? Jis gerai kalba, aš tai suprantu, viskas be žmonėm kliūna. Tarkim, aš irgi suprantu. Aš, ne, nu, aš gal dažnai perskubu ir truputį užsikertu. Tai... Mes kai tik pradėjom podcastą, žmonės mums pradėjo rašyti, kaip jis čia kalba. Kodėl jūs taip kalbat, vienas kirčiot nesugeba normaliai, kitas užsikirtinėja. Ne, aš dabar gal aš tikrai stengiuosi dirbti ant to, tai dabar gal nebe taip jaučiasi, bet pirmi keli metrai tai buvo tragiški. Buvo noras toks štampuoti vieną, gal kažkokį vieną pavyzdį. Žmonės yra... Gali pasakyti, kol tu sakysi, žiūrėsiu garsą kokį nors. Arba vėliau. Žmonės yra žiaurus ir žmonės yra, didžioji dalis žmonių nėra... labai protingi. Diplomatiškai. Aš taip galiu pasakyti, nes jeigu man nepatinka vienas ar kitas dalykas, aš galiu pagalvoti savo, aš galiu pakalbėti su draugais, bet aš niekada neleisiu savo kažkam rašyti ir aiškinti, ei, tu čia, kodėl tu taip darai, nes ne taip reikia. Bet matai, ei, come on. Tai tu neklausyk, persijunk kitą kanalą. Kodėl tu turi tokią teisę aiškinti? Bet matai, aš negerbiu tokių žmonių ir aš Aš nežinau, kartais galbūt atrodo, kad kai jie klauso, tu jau atimi iš jų laiką ir jie privalo jausis dabar gerai. Aš niekam nieko neskolingas, jo, tu jo, tada jeigu tu... Esmė yra, tu gali atsirinkti turinį ypač šiandien, tu gali tiesiog dar atsirinkti. Ne, bet esmė, tarkim, iš mano pusės, kai tikrai būdavo tokių vietų, kur, nu, jeigu žmonės klauso ir dauguma nespranta, ką aš pasakiau, ir jeigu tai trukdo pačiam turiniui. Tai ta prasme, nu, man reikėtų pasistengti galbūt aiškiau transliuoti tą dalyką. Bet jeigu ten jau tiesiog kabinėjęs prie ten, kur gali nesikabinėti, tai viskas čia jau jų problema. Bet aš tiesiog... Bet jie supranta, jeigu jie klauso, jie, tai reiškia, nu, jiems įdomu, tai jie gali ir toliau likti su tuo. Ne, bet čia visai, aš sakau, aš žiūriu taip dviejopai, kad kai kurios vietos, kur tikrai ten veltui kabinėjasi, bet kai kurios, kur, nu, man toks kaip, nežinau, aš pažiūrėjau, nežinodavau, kad aš blogai šneku. Ir kai man parodydavo, žiūrėk, va ten, tarkim, tu ten neaiškiai, kaip pasakai, ir aš, tarkim, man tam tikrų raidžių dabar tarimą mokausi geriau ištarti. Nu, čia, man atrodo, geras dalykas visai yra. Kur būdavo tikrai konstruktyviai, čia... prašo kritiką, sako, ten viskas fainai, tai nepiktybiškai. Fainai, gerai, kurie... bet... Aš manau, kad tos dalykus, kuris... jo, tai tie dalykai, kur aš turėčiau tobulėti, aš juos pats žinau ir man tai, kad pasakys kas nors iš šalies. Bet, pažiūrėjau, aš nežinojau, tai. Aš tikrai nežinau, kad... Jo, tai tada paskaita. Išimtis, tada aš atsiemu visus kaltinimus visiems žmonėms. Tako, ten tokie būdavo skirtingos grupės žmonių, kur... Man labai yra įdomu, vat mes gaunam, tarkim, įvairių fan artų. Vat, tarkim, šitas paveikslas yra labai, padarytas. Labai gražus. Tau už nugaros yra ten iš origamio padarytas skardinė mūsų pralaškina šalto. Čia yra dar mūsų kolegos viena. Čia yra kolegos, o irgi nupiešė va šitą paveikslą didelį. Ten yra keletą nuotraukų visokių. Mums tiesiog atsiunčia, parašo, koks jūsų adresas yra, norėtume kažką atsiųsti ir viskas. Jūsų laikais buvo, kad tokių gaudot dalykų iš fanų kažko? Aš turiu iki šiol rusį kažkur tai didžiulį maišą ar tai dėžę laiškų, kurių dabar tu gali... Bet laiškai, tiesiog laiškai, su piešiniais, su rankdarbiais, su pakabukais, su apyrankiam. O apie ką būdavo laiškai dažniausiai? Jau ta tokia, kur aš... Man patinka tavo balsas, man nesvarbu, kaip tu atrodai. Jo, būdavo nuo žmonių, kurie tiesiog pasakodavo savo gyvenimo istorijas, tiesiog jie parašydavo ilgiausius laiškus, kaip jie gyvena, kaip jie radijos kokią svarbą užimdavo gyvenime, iki taip ten prisipažinimų meilį ir panašiai, nors ten mūsų atvaizdų daug nematydavo. Aš netgi visai nesiniai Delfis tokias istorijas dabar rašė, man parodė kažkas. Viena mergina parašė istoriją prisipažinimo, kaip mane persekiojo ir atsiuntė man žiedą. Aš neatsimenu, kad būčiau gavęs, bet galbūt, gali būti, nes mes gaudom tokių mažų smulkmenų. Ir jinai parašė tą istoriją, nu, tokia šiaip kaip, nu, taip. Faina, senais laikais buvo, nu, aš čia taip padariau, kas ko nedarydavo, panašiai. Tai mes gaudom tokių laiškų daug ir... Ir mums buvo vertybė, dabar aš irgi žiūriu jūsų tokias istorijas, tos smulkmenos, jos reiškia apie tavo darbą, apie tave kažkas galvoja ir skiria tam dėmesio, tai yra tam tikras įvertinimas. Mes vertinam. Aš tai beveik įvertinam. Man tai labai yra keista, kad žmogus įdeda kažkokią, žinai, atsiunčia. Man keišiau, kad šiais laikais tai būna, nes greitos informacijos ir kada pasiūla podcastų, televizijos kanalo, muzikinių stačių, muzikos grupių yra tokia didelė, reiškia, žmonės atsirenka kažką, kas jiems svarbu ir jie tai seka, jiems patinka, tai yra
jūs pasiekėt, reiškia, jūs darot gerą dalyką. Labai fain, man labiausiai patinka dar, kai yra tas, sakau, vienas bičas, kur Norgiai dirba ir vairuoja traktorių žiūri gerą ir jisai viską ten pasidaro kompiuteriu ir jis jungia, sako, mūsų, sako, geriausiai praleistas laikas ir jis jungia podcastus, man atsinčia story, žinai, iš savo traktorio, ten sako, traktorius kaip NASA kompiuteris yra, grinai ten, tiek užsideda kojas ir viskas, ir bičas klauso, žinai. Ne, bet labai, labai, labai malonu yra. Kad skirtingi žmonės labai klausosi, tas yra. Man podcastas yra atradimas pastarųjų kelių metų, aš iki šiol nelabai supratau, kas tai yra, bet aš po truputėlį atrandu, aš pradedu klausytis pats podcastų daug. Tik tai trūksta tam laiko, nes tu nori jau, jeigu klausaisi tai muziką, tu gali klausytis ir ten kažkas vyksta dar aplinkui tavo gyvenime, čia tu turi skirti tam laiko, tu klausydamas podcastų negali dirbti darbo arba negali... Ten... Bet čia labai skirtingai yra, o tarkim man... Tarkim man tas moka, jo. Aš kaip tik klausausi kaip fonui, man patinka, kaip muzika, tarkim kartais, kai atsibodo muzika pilnai, aš jungiu tiesiog podcastą ir galiu kažką šalia daryti. Aš bet čia priklauso nuo pašnekovo. Šunį vedžiodamas. Jeigu aš išeinu į mišką su šuniu, man patinka tiesiog išsidėti podcastą ir tai aš turiu vieną ausim truputį stebėti, kas vyksta, ar kas neiššoka ten, ar tas nenubėgs, ar šuo mano ten kur nors nuklys. Aš dabar, kol ruošiamės, buvau pasijungęs Bilbaro podcastą, aš nieko negirdėjau. Kai, nu, tas, aš po to supratau, kad aš tiesiog pusę valandos išėjo kažkur tie žodžiai visi. Aš, nieko, aš tai turiu arba rašau ten ir turiu muziką klausytis, arba podcasto atskirti klausytis ir sėdėti. Aišku. Viskas. Tik pakalbam apie to filmą Mulai šiek tiek. Prašau. Galim. Man, kaip tu sugalvojai visų pirma, pradėkime nuo to, kad reikia važiuoti į Peru kalėjimą ir ieškoti lietuvių, kurie už narkotikus sėdėjo? Pirmą kartą aš su šita problema tiesiogiai susidūriu ir ta lemputė mano galvoje užsidegė, kada mes keliavome su Vytaru po Pietų Ameriką. Man atrodo, tai buvo mūsų pirma kelionė, kartą Pietų Amerikai vadinasi projektas. Mes ne antrą kartą jau mes grįžom, tai kitą kartą Pietų Amerikai, nes pirmą mes sulūžom Argentinoje, grįžom į Lietuvą po metų, vėl atgal atskridom, sutvarkėm tą patį autobusiuką ir jau keliavom daugiau į... Į šiaurę. Vėl, aišku, sulūžom, bet jau ten prie pabaigos ir mes autobusu nuvažiavom į Bogotą, į Kolumbiją. Ir ten susitikom su Jurgio Didžiulio seneliais. Ir jie pasikvietė mus į svečius, mes įsikalbėjom, nuvažiavom pas juos į sodybą. Ir jo močiutė, kaip jinai buvo likti garbės konsulė Kolumbijoje. Ir jinai pradėjo tiesiog pasakot apie lietuvius, kurie čia pakliūna iš kalbos išėjo. Ir man tuo metu... ir užsidegė tal, ir aš pagalvoju, o kiek tokių istorijų mes nežinom, kiek yra... Nes čia labai keistas dalykas yra. Dabar čia nėra sėkmės istorija. Čia ne. Sėkmės istorija, mes visi norim apie tai pasakot, apie tai daug kas pasaka. Čia yra ta tylioji istorija, gėdos istorija, kančios, skausmo istorija. Dėl to mes apie jas žinom mažai. Ir nuo to karto prasidėjo po truputėlį. Labai lietai, ilgai, bet po truputį aš brandinau tą idėją. O paskui jau idėja virto kūnų, kad aš ėmiausi ne tik galvoti apie tai, bet ėmiausi tam tikrų veiksmų, kad pasiekti tikslą. Ir taip, taip. Bet tau reikėjo surasti tuos lietuvius kalinčius ten taip. Ir jos įkalbėti kažkaip, taip. Filmuotis. Ir taip, aš kiek skaičiau tau, nes visais pavykdo. Be abejo. Nesunku dėl tos pačios priežasties. Nes yra tas gėdos jausmas ir jie nenori rodytis. Nenori bet apiešauti. Buvo ten žmonių, kurie ilgą laiką jau kali. Taip. Ilgą laiką kali ir mes netgi siūlėm padėti jiems išeiti. O jie nori išeiti? Jie nori išeiti, bet netgi dėl to jie... Nu, mes negalim 100% negalėjom garantuoti. Mes, o tai kaip jūs būtumėt galėję padėti jiems? Yra didelis dalykas žmogui įrodyti, kad žmogus gali turėti lėktuvo biletą ir kad jisai bus išskraidintas iš šalies. Taip yra. Ai, kad nedarys nusikaltimų šalyje toliau, ne? Jo, bet tai yra didelis procesas. Reikia suprasti, kad Pietų Amerika yra didelis aparatas ir jisai neveikia jo. Jisai ten yra absoliučiai korumpuota, tu nori... Jeigu tu nori, kad tavo žmogus, tavo artimas žmogus ar tiesiog tavo pažįstamas kažkas X būtų paleistas kuo greičiau iš kalėjimo, tu turi turėti daug pinigų, turėti patikimą advokatą ir gyventi ten visą tą laiką, kad spausti advokatą, kuris spaustų teisėtvarkos institucijas tuo metu, kad peržiūrėtų bylą, kad paleistų, kad va, imkit kad kyšį nuneštų, kam reikia panašiai. Viskas teoriškai manoma, bet tu turi gyventi ten. Dažniausiai tie žmonės
žmonės, kurie ten yra įkliuvę, jie ir įkliūna, nes jie užsiema tuo ne dėl to, kad jie turi milijonus, ar jiems čia fainas sportas būtų. Taip, ne, jie tai visi daro dėl pinigų, o kai darai dėl pinigų, reiškia ir tu ir tavo aplinka yra neturtingi. Ir dar daugumai ten šiaip kas įstrigo, kad daugumai jau galvoja, nu, kad ten daugumai, nu, jie nėra susijęs su, tarkim, ten nusikalstamo pasauliu plačiai kažkaip. Jie galvoja, ne. Vieną kartą pravešiu, ten užsidirbsiu kažkam tais ir tada nebevešiu ten kojotikui. Bet yra kuris, ten antrą, trečią kartą tau pavyksta, tu tada galvoji, wow, aš esu nepažeidžiamas. Vieni daugiau to nedaro, kiti pabando dar kartą ir galbūt savo pavyzdžiui kitus įkalbina. Ja, bet aš turiu meni, kad, ką turiu meni, kad kaip čia, dauguma kas galvoja, kad tai yra, nu, ten kažkokie va, ta, tikri nusikaltėliai, čia, nu, tie jau žiauriausi nusikaltėliai, kurie čia ten jis daro tai pastoviai ten daug metų ir panašiai, kad, o kad ten yra per tą filmą, kad rodo, kad yra paprasti žmonės, be abejo, tai yra, kurie padarė didžioji, vieną kitą klaidą tiesiog. Didžioji dalis yra tokių, kurie netinkamų laikų, netinkamai vietoj pasirodė. Plius tas, metod kaip yra, ten ir tų pakliuvimų visokių yra ir tave automatiškai tu paukotas esi su visu kiekiu, kad didesnis kiekis praeitų. Ten yra visa veikianti sistema ir apie tai, aišku, mes galime labai daug kalbėti, nes... Ai, tai prasme, vieną pakišą, kad nukim dėmesį ir kad... Taip, nes kiti... įsivaizduokit, kad dabar tiksliai skaičių nepasakysiu. Nu, 10 kartų mažiausiai kokaino kaina pakyla nuo Pietų Amerikos lyginant su Europo. Jeigu kalbėtume apie kokią Australiją, kas yra, tai dar daugiau. Tai automatiškai paskaičiuokit, jeigu ten tu paukoji 1-2 kilogramus, bet tau kiti keli praėję, tu netgi gali ten 5 paukot, bet kiti 5, arba matematinė progresija yra. Tu gali dar du daugiau, didžią pusę gali paukoti, bet tu vis tiek turėsi pelną. Tai taip veikia sistema. Tai čia vienas iš modelių, čia jų yra daugybė. Tai. Da, kaip tau nebuvo baimės lėkti patį kalėjimą? Nes ten yra toks laukinis reikalas. Nu, kiek aš pats esu matęs, pagrindiniai iš dokumentiko, žinai, kai žiūrėjau, jokios struktūros ten kalėjimuose nėra per didelės. Tas, kur mes buvom Peru, daugmaž mes buvom įleisti ten, kur dar mus prižiūrėjo. Aš jaučiausi pakankamai saugiai. Man baisiau buvo vienu metu, mes keliuose buvom kalėjimuose. Viename man buvo, aš žiauriausi mane vitulika. Ir taip žiauriai, kad negalėjau kentėti, o mes visą dieną. Ten, kur mes buvom toj teritorijoje, nėra tokio tualeto. Tiesiog, tu turi arba išeiti iš kalėjimo, arba jau į patį vidų kalėjimo. Tai man apsauginis sako, tu, aš atrakinsiu, sako, pasikvietė vieną kalinį ir sakė, va, šitas, paimk šitą gringo, nueikit, nuvesk į tūliką. O gringo reiškia užsienėtis, ne? Nu, tai baltas. Tada aš, ta sakė, okei, aš nu su juo už manim užrakino duris ir aš tada suvokiau, kad va čia dabar aš dabar nuėsiu tą tūliką ir aš galiu niekada jau nebeišėjti, nes viskas, arba kas nors man nutiks, arba tiesiog aš gal ateisiu, man sakys, kas tu toks sėdi ir sėdėk čia. Tai tiesiog, nu, nes aš neturėjau tuo metu dokumentai, telefonas, viskas paimta, tu palieki saugomo kamerą įdėmas į kalėjimą. Tai tada aš nuėjau į tūliką, kuris neužsirakina ten, tu tiesiog stovėjau ir galvojau, va, čia dabar mano gyvenime gali nutikti įdomių dalykų. Nu, bet ten gali būti tas pats apsauginis, uždarys, sakys, nu, daug. Jo, bet aišku, ten nu, taip nebūtų, nes vis tiek mūsų filmavimo grupė, mes keli žmonės. Nu, o mes... kiek būdavo kalinių kalėjime? Kokio dydžio kalėjimas, man nu, reikia nusipiešti vaizdinę? Sunku pasakyti, mes ten tiksliai niekad nežinojame. Mes, aš tiesą pasakius nelabai ir domėjausi, aš labai labiau man svarbu buvo... mano tikslai gyvendinti. Pačioj Peru, Kajao, ten toksai yra rajonas, jis labai prastos reputacijos, bet ten kaip ir kolonija, bet atskirti yra europiečiai ir tie, kurie sėdė už kaip mūlai. Nes už sienos buvo ten jau griežtesnio režimo, tai ten, kur jie patys vadino, ten gyvuliai sėdė. Nu, tai ten jau ekstremalus vaikinai. Taip, taip, taip. Tai ten jau baisesnių dalykų vykdavo. Tai ten, kur sėdi europiečiai, tai ten pakankamai jie dar normaliomis sąlygomis. Jie atskirti yra nu, dėl savaime suprantamų priežasčių. Okay, bet buvo, sakai, pavojus didesnis lūšnynuose, kai būdavo filmuojama, ar ne? Taip, nes kalėjimuose, nu, mes vis tiek, mus prižiūrėjo apsauga, mes turėjom leidimus, reiškia, nu, tu... Niekas nenori problemų. Tai ten jau mes... Aš tikrai labai saugiai jaučiausi pačiam kalėjime, o lūšnynuose, nu, vis tiek reikėdavo ten mums šiek tiek filmuoti tose vietose, tai
Ten taip, ten... Vis tiek įranga visą brangį, baltodžiai. Įranga taip, mes minimaliai jau ją imdavomės, maksimaliai greitai stengdavomės suktis, vis tiek samdėm apsaugą, kurie turėjo ginklus ir kad, kurie visą laiką dairėsi. Ir pagrindinis ginklas yra vis tiek būt greitam, nes jeigu tu ištruksi, tai netgi ir... Žinot, tai yra alkanas žmogus ir yra maisto gabalas. Tai tu iš pradžių žiūrėsi, dairysis, kaip čia tą maistą paimt, galvosi, tavo smegenėlė suksis tie rateliai. Ir jeigu tas maistas tada staigiai dinksta, tu sakysi, velnės, nu gal ir nieko ten buvo kasnės, ai tiek to. Bet jeigu tas maistas labai ilgai ten stovės, bus, tu galų gale tave badas tave ar smalsumas ar kas nors pribaigs ir tu vis tiek surizikuot gali paimt tą maistą, nors ir matysi, kad pelėkautai ten yra, nes ai gal nieko. Tai kuo trumpiau būni, tuo geriau. Bet ten to labiau, kad, pavyzdžiui, ten Pietų Amerikoje tas yra gan populiarus dalykas, kai jie užpuldinėja, jie nėra, kad ten sumuša ir atima, jie ten dažnai padurė, papjauna ir nu, ten toks patyrė. Visai būna, aišku, žudyt nieks nenori, bet vėlgi priklausys, kaip kur nors. Mes buvom Salvadore. Salvadore buvom labai trumpai ir mes negalėjome važiuoti, nes ant sienos trūka eilinį kartą dokumentų. Keliaudami po Centrinę Ameriką. Mes neįvažiavom nei į Hondūrą, nei į Salvadorą patys, bet Salvadorė patso ten palikuonis atvažiavo, paėmė mus ir nuvežė į sostinę. Tai ten visur, jeigu tu tik tai šiek tiek normaliau gyveni su apsauga, gyveni už spigliuotos tvoros, susikuri savo gyvenimą ir ten, kadangi ten tas Salvatruchos yra grupuotės, kuriuose įrodyt savo kietumą tu turi ką nors nužudydamas, tai ten galbūt labiau įprasta ką nors padurt ar nužudyti. Nužudimų Hondūras ir Salvadoras kiekiais lyderiauja pasaulyje. Tai, bet Peru ne, ten turbūt taip, jeigu tu naisi į lūšnynus ten į patį su brangiais kėdais ir telefonu rankoje, tai ir netiduosi pats, tai tada taip gali būti. Bet nu, dažniausiai ten taip. Bet koks yra didelis kontrastas, tikriausiai visą laiką būna, kai po tokių kelionių grįžti į Lietuvą ir tu supranti, mes kietą šalis esam, kiek mes esam visko patobulėję. Taip. Technologinių principų ir aplamai žmonių mentalitetų. Mes labai gerai gyvenam, mes kai mūsų su Vytaru klausia, kas nors sutikimuose kokiuose nors kur, kas jums labiausiai patinka jūsų kelionėse, mes visą laiką atsakom, mes ir nemeluojam, kad labiausiai mums kelionėse patinka, kai mes grįžtam po kelionę. Nes taip, mes gyvenam ir gamtos prasme, ir žmonių prasme puikioje šalyje. Ir taip, mes turim savų minusų, mes turime čia šalia išprotėjusi Putiną už sienos, mes turim čia vietinių visokių marginalų idiotų, bet nu, iš principo, tai šiaip gyvenimo kokybė taip ir taip. Internetas čia yra wow. Jo, pirmas čia, dalykas. Tikriausiai, va, čia, kai atsidarai Wikipedia's to puslapį, čia rodo visas vėliavas, kurias atbuvę, tai kas parodo, kad daug šalių yra, tai įsivaizduoju, kad teko blogo interneto matyti daug kur, ne? Labai daug. Ir man kaip be būtų keista, Japonijoje mes atvažiavome ir sakėm, nu čia dabar jau nevelnio, Japonijoje... Prastas labai internetas. Nu, mūsų yra greičiausias viešasis internetas, jeigu neklystų pasaulyje. Latvijai sako tą patį, sakau. Latvijai sako, kad pas jos geriausiai yra. Tai čia dėl to, kad nuo mūsų nupučia pas jos. Aš spėjau, kad jūsų kelionės labai daug inspiravo žmonių šiaip keliauti taip tokiu ekonomiškiausiu principu ir paprasčiausiu dalyku. Tarkim, mes su broliu, mes irgi buvom išvykę, mes pasirinkom Transsiberiją pervažiuoti. O, geras, taip. Ir prisižiūrėjom daug visokių dalykų ir būna tos tokios nerašytos taisyklės. Tarkim, viena iš jų buvo, kur jeigu jau prieina koks probleminis hebriukas, tai turi būti pasiruošęs degtinės butelį turėti. Kad jeigu mes rusiškai nieko nesuprantam, aš šiek tiek skaitau krilicą, šiek tiek supratau, kažką galiu pats sakyti, žinai. Brolis nieko nei bum bum. Ir mes padarėm vieną esminę klaidą, kad mes pasiėmėm 20 eurų brangesnį bilietą ir mes važiavom geresnių traukinių, nes būdavo du. Vienas naujesnis, kitas senesnis. Tai tai mes senesniam būna visokie hibriukai iš armijos ir taip toliau, iš tokios žemesnės klasės, žinai, taip. Kurie tik nori kažkokių problemų ir prigert. Tai va, įdomu, kokios būna nerašytas susiklės pas jūsų, kur nu, nėra parasakyto, bet va, turi turėti tą daiktą ar kažką, kad galėtume rodyti savo lygybę su juo. Mes nepakliūnam į tokias istorijas, mes gal sąmoningai vengiam galimybių, kad taip nutiktų, bet jeigu... Nu, jo, niekas konflikto nenori, kai važiuoji, bet kartais būna toks. Bet kad mes turėtume kažkokį daiktą, nepasakyčiau.
Čia labiau staigus mąstymas, negal... Taip, to labiau, kad na, mes važiuojam visą laiką, kas mums labai patogu yra automobilis vis dėlto. Mm-hmm. Tu kada sėdi savo automobilyje ir tu pats už save atsakingas, tai, ta, tai tada taip, toj pačioj Pietų Amerikoje, jeigu ten GPS'as tave nuvesdavo į kokį nors jau šūdina rajoną iš tikrųjų, tai tu tada jau, jau pats supranti, kad čia nieko gero, tai spaudi nestodamas kur nors kiek galima toliau ir, mm-hmm. ir viskas. Tu labiau, kad kai kuriuose šalyse... Pavojingiau susitikti su policija negu su paprastais ten kokiais nors banditėliais. Ir, ir vėlgi, sakau, tas pagrindinis ginklas neužsibūt vienoje vietoje labai ilgai. Tai jeigu mes jau, jau viešbučius labiau rinkdavomės, nu jau, kad būtų šiek tiek, mhm. ir mes darydavom namų darbus, vis dėlto pasižiūrim, koks rajonas yra. Ir stengdavomės netampyti likimo už ūsų. Ja. Nes, tarkim, yes. man atrodo, ten, jeigu tam pačiam viešbutė, ar jau užsibūni, ten gali kažkas iš viešbutė, o ne ten pranešti, kad, nu, jeigu ten yra tinklai kažkai užmesti, pavyzdžiui. Taip, bet mes, kadangi, nu, nieko per daug neturim, ten kokį kompą uždarai seife, nors ten tokių jokingų seifų būdavo, kad patraukė nuo sienos, ten viskas tušė yra, viskas atvira, tai, tai va, bet... Vėlgi, sakau, mes atsidurdom, stengdomės pasirinkti pusę velnio kokį viešbutį ir tie patys viešbučių personalas pasitaikėdo, jiegi didžioji dalis žmonių yra geri, nu, jie linkia mm-hmm. žiūrėti, jie nėra taip, kad negali sakyti visi aplink vagis, ne, jie linkia tau padėti, linkia tave palaikyti, tai jeigu tu pats tam... tais pinigais, nes išvaistysi labai ir ne, ne, tai nieko labai nenutiks. Gerai pamenu momentą, jūs Indijai, kai buvot, Aš nepamenu, kuris iš jūsų bedavė 5 centų monos monetą, ar ne? Brahmanų vienam, taip. Ir ten paminėjot, kur šitas bičas įsikišo ją ten šalia dievų ir šalia savo šeimos. Taip, buvo. Čia ne... lietuviškų centų. Jo, jo. Jo, buvo toksai, taip, neatsimenu, kur labai mieste. Stipriai priema vat, užsienėti, va taip, ir tokie, va. Taip, jam, tai, tai jam buvo svarbu ir... Tose šalyse, kur mažiau atvyksta užsieniečių, jiems labai Indijoje, va, ypač mes, kadangi keliaudavom tokiose keistose vietose buvom, ten mažiau tų atvykusių žmonių būna, plus šiaip Indijoje daugiau nei milijardas gyventojų, tai ten važiuok, kiek nori turistų, jie vis tiek bus tokių, kurie nėra matę europietiškos išvaizdos žmonių. Tai jiems... Labai, kad dauguma turistų važiuoja į tos pačius taškus. Taip, pažiūrės. Ten Goa, pavyzdžiui, kokie nors panašiai, arba ten nu, didmešiai, netgi tam pačiam Mumbai ar Delhi yra rajonų, kur ten niekad nebuvo įžengęs gal koks nors. O Vytaro nelaikė dievų kokį nors, nes jis didelis žmogus ir vaikšto žmogus kalną, žinai, Indijai. Vytaro tokie... Laose, man atrodo, ar Kambodžai atėjo ten keletą kartų buvo, kad moterėlės kokios mažytės, jo pilvą paglosto. Būda. Būda, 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 taip, jis dar nusiskūdė. Būda, nes būda jo sėkmės ženklas, paglostyti būdai ja, pilvą, ja, ten, kad nors paprašyk, tai vyda. Aš nesgi sakau, klausyk, mums šia biznis geras būtų, aš surinku pinigus, tu sėdi, galima tau paglostyti pilvą, valgai tuos ryžius ten, nieko veik nereikia, linksi galvą. Aš šiaip, man atrodo, ko gero sėkmingiausiai jūsų kelionė, bent jau aš, kurią visą tikrai nuoširdžiai sakiau ten per televizorių nuo iki, tai buvo šilko kelias. Ir aš pamenu, kai jūs su Vytoru pavertėt benzino kainas Irane, kažkur da sakė, kad ten gavos ir ten kažkeliolika centų ar už pilną kurą baką. Armėnijoje arba Irane taip gali būti. Irane, bet ir aš tada pamenu, kas kart pravažiuodamas, kaip dar be abejo vaikas buvau, Aš matydavau, kokią neteisybę yra su benzino kainam Lietuvoje ir man neišnešdavo smegenis, kad mes čia mokam dabar ten kiek ten būdo litais, ten 3 litai, nežinau, o čia Starkus su Razevi čia moka 5 centus, ten žinai kiek ten įsustų. Bet ten jo, kitų taisyklių yra, nes įvažiuojant į šalį, tu turi sumokėti ten kažkokį mistinį skirtumą, ar ten labiau man panašu į kyšį, plus dar ten, aš jau sunkiai atsimenu, bet ten atsit turistom kažkiek tai, palygina, kad tau netrodytų taip važiuojant, kad taip jau pigu vis tiek. Iš principo taip, kaina tai ten yra nu, Turkmėnijoje dujos iš vis nemokamai. Kai mes sakydavom, atvykę karštą, kažkokie svečių namuose, virtuvė bendra ir ten visos dega tos skylės dujų ir mes šeimininkai mes norim užgesinti, kad nu ir taip karšta ir dar čia ta ugnis. Ne, ne, sakė, degtukai brangiau kainuoja. Tiek, jie net negesina, nes nu kam degtuką degti, jeigu galima tiesiog puodą pastatyti. Čia truputį pavojinga yra. Na, ten žinai, žmonės gyvena, jie kitaip tą pavojį supranta. Ten nebėra to baimės faktoriaus, ypač Azijos šalyse, kai važinėja keliuose, ar ne, nu, tai Indija irgi, nu, Indija, tik Azija. Tai ir jie atrodo, yra didelis šurmulys, bet jie kažkaip sugeba visi gražiai praeiti ir nebūna tokių labai didelių avarijų. Čia kaip pasižiūrė, kaip akvariume žuvytės gyvena.
Aha. Jų daug, bet jos kažkaip nesusidaužė. Jos sugeba tarpusavį. Tai čia tas pats pereiti gatvę kur nors Saigone. Mhm. Kada motorolerių važiuoja tūkstančiai į vieną pusę, tūkstančiai į kitą pusę, o tu turi pereiti gatvę. Nu ir tu užsimerki ir eini tada. Vytorai priekė nepastumė. Jo, kad... daugiau jį į priekį, sakai, pakelk ranką, eik, dabar aš iš paskos einu. Tai, taip, o indai, kaip sako, indai, geras man aiškino vienas dėdė. Mes Mumbajui netgi pirmą dieną turėjom ten, kol mašinos ieškojom, šiaip dabar atrodo, nu, absoliučiai avantiūra išeini Mumbajui tokiam mieste ir ko čia nori, tai mašinos ieškom, nusipirkti pledų. Ir mes turėjom važiuoti traukiniu, nes buvo paprasčiau, kad sėst kitaip su taksi būtų labai ilgai, ilgas laikas. Tai kažkokiu būdu mes patekom į traukinį, šiaip džiaugiamės, nes matėm, kad dalis ant stogo važiuoja, kad ant stogo nereikia, nes ten atrodo tiksliai nukristume. Ir mes patekom su srautu visų į vidų. O vidui truputį jau ramiau buvo, kažkuriam sustojime išlipo žmonių. Ir aš klausiu tokio deduko, sakau, o jūs, jis man užmynė ant kojas, ar taip prabraukė, ir jis taip atsiprašinėjo, iš karto sakau, įeinant į tą traukinį, jūs vienas kitą daužo tolkūnėmis mušat nieko. O viduje, sakau, tik palėtė truputėlį ir atsiprašo. Sako, čia viskas labai paprasta, nes, sako, mūsų indų yra labai daug. Ir tu yra tikslas patekti į traukinį, tu turi patekti į traukinį ir būtinai. Bet jeigu tavo asmeninį erdvį niekas negrasina, tai mes tada vėl tampam normalų žmonės ir galim atsiprašyti, jeigu jį sužeidėm. Visai toks... tokia filosofija yra, kad... Kurias kelionės, galbūt iš tu čia vis tiek kas metri, tiek jau dešimtis jau yra tokių didelių kelionių, kurios pačios buvo įsimintiniausias ir labiausiai patikusios gal šalis, netgi iš nekelionės? Aš sunkiai visuomet iškiriu kokią, nes tuo metu mes gyvenam tą vieną kelionę ir tą vieną idėją ir mes paliekam labai daug jėgų ir žinių ir mums atrodo labai branginai tuo metu, bet iš principo, jeigu grįžtant atgal, turbūt Australija. Nu, Australija man... Gal visų pirma, mes mažiausiai iš to tikėjomės. Mes labiausiai Australiją atidėliojom, nes buvom iki Australijos buvę Amerikoje daugybę kartų ir ta mums Australija, tas pati Amerika, tik smėlio daugiau ir klių daugiau, tai ką ten. Bet ir galbūt buvo saugesnis jau nuo pat pradžio, ne, kad žinoti, kad nebus ten tiek daug problemų kažkur. Australijoje? Ja. Mums kaip tik pačioj pradžioje nutiko problema, nes mes turėjom gauti vieną mašiną ir mus pavedė. Mes pataikėm ant žmogaus, kuris, žinot, būna toks tipažas žmonių, wishful thinking. Jis nėra turbūt blogas, jisai nėra melagis, bet jam atrodė, kad jis viską padarė, nors nieko nepadarė. Ir ten. Tai va, bet šiaip jo, iš principo nepalyginsiu su Pietų Amerika kokia, ar ką ten mums kaip ir. Jų humoras labai toks kietas. Australų grubus, toksai. Nu, jie, man, tai, labai, kai tu kiekvieną dieną turi gyventi, kad išgyventum, nes bėjai, kad mirsi nuo voro arba nuo krokodilo kokio, tai tu tiesiog varai žoskai iš karto visą dieną. Man žiauriai patinka visi australų sportininkai, nes ir būtent dėl humoro jausmo, jau ten tiek NBA, ką žaidžia. Aha. Visi, jeigu yra NBA australas, jisai žiauriai gerai jokauja. Jo, čia yra taisyklė. Jie labai, nu, kietai jokauja ir pas jos ten tas britų vienoks humoras, pavyzdžiui, australų visiškai kitoks. Tarkim, yra tas Joe Inglesas arba Andrew Bogutas buvo, tai nežinau, aš sekdavau vienintelius žaidėjus iš NBA juos, va būtent. Tai kartu nesuprasi, ar jis rimtai kalba ar ne. Ne? Kur... Ir ten trolino rubinį visus, taip, būtent australai visą laiką. Man tai irgi asmeniškai žiauri patinka, dar aplamai jų visas sportas, jų kultūra. Nu, čia tikras faktas yra, kad Australija suformavo kaip kalėjimą pradžiai. Ten įsivaizduo kalinius ir paskui išaugo iš jų rimti dėdės labai. Valstybė. Nu, čia... nu jo, valstybė, jo. Katorgininkų valstybė. Jo, tai gerai, ta australiškas futbolas ir visa kita, kur yra, kur tiesiog šoka ant pečių ir daužo vienas kitą, bet galiausiai vėl visi laimingi. Vienam bare mes bandėm žiūrėti jų tą regbį australietišką, kuris vėlgi kitoks, negu kad čia tas europinių standartų ir žiūrėjom nieko. Ir šalia sėdėjo toks aistringai gėrė alų ir sirgo už kažkokią komandą kitas dėdė. Aš taip atsargiai paklausiu, sakau, nu, nenoriu trukdyti labai, bet sakau, gal jūs esminės taisyklės galit man paaiškinti. Sako, aš pats nežinau. Bet sakau, bet jūs reikia, sirgat už ką nors. Visi reikia ir aš reikiu. Sako, taip smagiaugiu. Aš tai nežinau, aš tikriausiai visai pavydėčiau galbūt kelionės tas, būtent antros šilko kelio, nes labai man, nežinau, tiesiog gal tokia nostalgija kažkokia yra labai įstrigus, kad būtent... Tas benzinas tau užstrigo. Jo, ne tik benzinas, bet aš tiesiog gal sakau... Ir tiesiog prisipilti ratais važinėtų visą laiką. Tiesiog, kad sėkiau nuo iki visą ją, aš ten atsiminu, grįždavau, ten žiūrėdavau ir pakartojimus ir visaip. O galbūt šiaip tai kokie miestai, galbūt įstrigė ten šaldis, nežinau, kur
aš pažiūrėjau, turiu, sakau, savo ten favoritus miestus, ten tarkim, Vokietijoje, man labai patinka Austrijoje, ten teko keliauti pietų Europos miestai, ten kitur daug nesu buvęs, bet... Ir aš dabar, kaip bebūtų parodeksualu, pirmas, kas į galvą atėjo, turbūt Lima, nes aš ten buvau tiek daug kartų, kad man atrodo taip viskas pažįstama, o kaip pažįstama, tau atrodo labai artima. O kuo ilgiau būni, turbūt visur tas pas, kuo daugiau pažįsti, nes kas yra problema žmonės, kurie nežinojimas yra baimė ir baimė yra, kada tu nenori ten niekur eiti, kalbant apie padėtį pasaulyje, jūs pasižiūrėkit, taip gal aš kartosius, bet jūs turbūt irgi sutinkat žmonių, kurie labai garsiai rėkia apie tai, kad jie viską žino, viską išmano ir kad čia jūs nevelnio nežinot, bet jie nėra išvažiavę iš savo kiemo ten toliau prekybos centro. Bet jie įsivaizduoja, žina viską pasaulį. Ir tie, kurie daug keliauja, jie kaip taisyklė būna ramesni, tylesni, nesupranta, kad po šimts tas mūsų pasaulis toks didelis, aš toks mažas, kad ką aš čia dabar kažką aiškinsiu. Iš mano patirties, tai keliaujantys žmonės, šiaip būna daug tokie liberalesni galbūt dalykams ir imlesni naujovėms, nežinau, mažiau kritiški. Ja, tai skirtingų kultūrų tie, kaip kiti masto. Aš ko gero dabar nepasakyčiau, kokio savo draugų yra tiek labai didelio konservatoriško žmogaus, arba ten jau radikalaus žmogaus, kuris... Bet yra daug snobų tarp keliaujančių. Taip, čia yra dalykas tikrai. Yra čia irgi neišvengs, yra tokių, kurie, kur irgi galbūt reikia pergyventi tą, pavyzdžiui, aš labai nemėgstu, kada yra keliaujanti žmonės dalinami turistai ir keliautojai. Na, čia turistėliai. Bet tie, nu, tie faini, tie turistėliai, tie senesni žmonės autobusų keliavimą kartais atrodo, jie daug daugiau net pamato, negu koks nors backpackeris, kuris sėdė vien tik tai hostelį, rūko žolę, nu ir ką. O ta močiutė, jinai apvaro visus paminklus, ten viską nusifotografuoja, tai man vertė tokia, man gražiau juos kartai. Koks yra reikalas, tu gal pasakysi, va, kaip keliaujant žmogus daugiau, kodėl aziečiai tiek daug fotografuoja visko? Jų kultūros dalis čia. Aš nežinau, aš bandžiau pats kažkada klausti japonų, kodėl jūs tiek daug fotkinat, kodėl filmuojat viską, nes iš principo mes filmuojam kelionėse, nes mūsų darbo dalis yra nufilmuoti. Bet šiaip filmuodami žmonės, jie nebemato nieko aplinkui, jie viską mato per fotiką, per telefonus, jie jau atrodo nebesugeba pasidžiaugti, jeigu ten Machu Picchu ateini, tu pamatai 95% įsijungia telefonus, filmuojas, taigi tada jau to bus atgal, jie net nepabūna kelių minučių, tiesiog wow, kokia didybė tai yra. Instagramina, tai, tarkim, istoriją. Nes man yra keista, tarkim, Vilniaus senamiesti. Kudirkos, jo, ten, tarkim, Kudirkos paminklą, ten atvaro japonų turistai ir tiesiog 100 fotkių prisidaro ir viskas. Nes man visą laiką yra įdomu, va, tarkim, kai Lietuvoje kažkas kažką fotkina, aš pasižiūriu į tą pusę, kur tu fotki. Nu, ką tu ten matai? Nes taip, bet tu nuvažiavęs į Japoniją, ten kur nors pagrindinio jų, ten to kokioje aikštėje ir pamatęs kokią Japoniją tautiniais drabužiais, irgi turbūt pultum. O taip. Tas japonas sakytų, kad tas čia daro, čia ką, nu, nematė bobos normaliai apsirengusios. Bet žinai, pažiūrėjau, nežinau, bent aš savo ir man tą žinodam, bet aš žinau, kad mes nusifotkinome 2-3 kartus, nu gerai, 4 koks maksimum ir eitume toliau viskas. Taip, bet japonai šiaip daug keliavo, jų yra geros pensijos, jie socialiai aprūpinti žmonės, jie... Aš kiek gerai pamenu, Vytorui biškį nepatiko, kad jie per daug kultūringi viskam buvo. Jis buvo kažkada pasakė, kai jūs per ilgai laukėt bankę, nes... Per... O, taip. Buvo ta istorija, jis padarė klaidais, nunešė $20 pakeisti. Aha. Tai buvo įvykis turbūt metų bankė, nes ta viena kasininkė paėmė tą banknotą dviem rankom, lankstėsi taip. Jam, tada nunešė kolegiją, kuri irgi viena kitai lankstėsi, tą kolegiją paskambino viršininkui, nunešė. Ta prasme, tas atvira erdvė, tu matai, kaip tis banknotas keliauja per daug rankų. O mes kažkur skubėjom ir aš blemba sakiau viską, nu kodėl tau reikėjo, aš turėjau tų jenų, turėjau, aš būčiau to, kam tau reikėjo, aš noriu turėti savo pinigų. Tai taip, ten buvo. Bet jie kultūringi, tu važiuoji traukiniu ir irgi taip pat aš važiavau kelintą dieną ir aš vis mane persekėjo į krimintis, kažkas čia ne taip. Kažkas ne taip, visą laiką galvoju ir pagalvoju, tyla. Jie nekalba telefonu važiuodami traukinį. Kodėl? Nes jie gerbė vienas kito privačią erdvę.
Aš taip norėčiau, kad čia būtų Lietuvoje troleibus. Jie žaidžia tos burbuliukus, sprogdina telefone, viskas tvarko, čiatina, bet taip. Jie nekalba telefonu. Jie net tarpusavį šnabžda, kad, nes nu, nemandagu kitas žmogus stovi šalia ir kad galbūt jis išgirs, kad tu šneki ir jam nesinori visai girdėti. Man tai apskritai mano didžiausias kaifas yra skaityti knygą važiuojant, traukinį autobusą, aš dėvinu, man leiskit, man aš daugiau nieko, nekliudysiu nieko, man ir ateini į autobusą važiuoju ten Vilnius Klaipėda, pusė autiko, telefonų šnekasi, pereikia vienas prie kitą, tu girdi kultūros dalis, tai. Muziką, ant tie garsiai būna, kad iš ausinukų tu girdi kitam autobuso gale, kaip eina. Tai man čia būtų vienas tikriausiai norimiausių dalykų, kas būtų Lietuvoje. Aš asmeniškai labai irgi noriu Japoniją. Laik labai norėjau, kokį šitą buvom nusipirkę biletus, bet jos atšaukė, tai taip ir dingo šitą svajonę, bet manau, kad įgyvendinsim. Aplamai dėl jų to kultūrinio dalyko, tie, kur yra pamatytos salary man, aš nežinau, ar jūs matėte ar ne, kurie tiesiog nukrenta ir miega šalia, tarkim, ofisų kažkur, gal teko matyti kažką tokio, ar ne? Ne, bet aš mačiau tos mažiukus, tas kapsulės viešbutukus, kurie yra. Tas, kurio kapsulėse miega, ar ne? Ten žiauri klaustrofobija man būtų, aš nežinau, kaip jie taip, bet taip. Tai jau visus tos dalykus. Bet aš mačiau kitą juokingą dalyką. Jie labai daug dirba ir vakare kitų irgi traukinių ėjo. Bet mieste labai brangu gyventi ir ten taip. Mažai. Tai iš priemiesčio atvažiuoja traukiniais, labai gerai išvystyta sistema yra susisiekimo. Ir atvažiuoja į priemiestį, kur mes gyvenom du bendradarbiai. Mes ten laukiam tokio draugo, tai mes tiesiog stebėjom tą traukinio stoties gyvenimą. Ateina, abudu absoliučiai girti. Japonai ten nedaug reikia. Ir jie su kostiumais, tvarkingai, su portfeliais rankose eina viens kitą pasiramšiuodami, juokiasi, ten matosi, kad faina. Ir stovi tokia moteris, tu negalėjai prie traukinio, jeigu neturi bilietų, laukiamoji salė specialiai yra, kad ten nesimaišytų svetimi žmonės. Ir eina, ir aš jau matau, kad ta moteris laukia vieno iš tų vyrų. Nu ir pagal klasikinį modelį žmona laukia vyro, kuris grįžta visiškai girtas, dabar gaus velnių ir nu, čia bus įdomi tave pagalbos scena. Ir aš žiūriu jau galvodamas, kas čia bus ir atsidaro vartelį, jau įeina vienas draugas, pristato kitą girtą draugą tai moterį, nusilenkia būdų, ta moteris nusilenkia. Ta moteris paima tą saviškį už parankės, pradeda kvatotis, nuo širdžiai yra būdų besikvatodami, nueina tolyn, reiškia, jinai veda tą girtą vyrą. Ir aš taip nesupratau, galvau, wow, tu grįžti kolam, prisitvojas kaip reikalas ir ta žmona tau nepusė žodžio. Nemanau, nebent namuose kas nors. Gal jie nori viešai, ne, galbūt. Bet nu, aš netikiu, ten iš principo toks yra, nu, tokia kultūros dalis. Gerai, o kas sugalvoja, pavyzdžiui, jūsų kelionės, tą visą planą ir pavadinimą kelionės? Komandinis darbas čia dažniausiai yra taip, kaip pavyksta, tai sunku pasakyti. O planas irgi yra, nu, mes ruošiamės, mes sakėm, tas mūsų kelionės yra 9 mėnesiai darbo, nes keliauji mėnesį, prieš tai visą laiką ruošiesi, tada postprodukcija, montažas ir Nes, ta prasme, čia galima atsakyti, kad nu, nebūtinai keliaujat per tos miestus, kurie yra arčiausiai, nebūtinai per didžiausius miestus, čia būna atrinkti miestai netgi su... Pagal mes žiūrim, pagal, pavyzdžiui, nu, tuo metu ten mūsų domina kažkas ten toje aplinkoje, arba bendram kontekste atrodo, taip geriau bus čia trumpiau nuvažiuoti, bet kitur pabūsim truputį ilgiau, nes visą laiką turi rinktis. Nes lengviausia būtų keliauti per tos, kaip čia vadinamus, mainstreaminius miestus, kur tiesiog visi pampanos rinktis ir... Bet vėlgi, kadangi važiuojam savo mašiną, mums lengviau taip daryti. Ir kai kada tau dėlioja galimybės, pavyzdžiui, Aliaska, kada mes važiavome, vienas planas buvo pradėti vienaip kelionę, bet paskui gavosi taip, kad mes įsigijom mašiną Čikagoje, bet mes taupėm laiką, mes negalėjom iš Čikagos važiuoti, būtume sugaišę daug, tai susitarėm, kad mums tą mašiną atvežė į Vancouverį, tai jau Kanadoje mes skridom. Tai žodžiu, daug tokių logistinių dalykų. Aš šiaip, kokių, aš labai dažnai sakau šiaip žodžių, kokių yra, galbūt buvo tokių kliurkų, ten, kur, pavyzdžiui, nepasiemat kažkoje kelionę, ar per daug pasiemat, ar ten, nežinau. Užmirštat komandos narį kažkur. Nes Vytaras podo daug prisideda. Jokingiausia turbūt buvo tai, kad Australija mums atskridus, mes turėjom naujus lagaminus. Ir Vytaras jau mes Vilniaus oro uoste juos uždarėm, nauji lagaminai, reikia kodą ten susivesti ir Vytaras vos susivedęs kodą, jis pamiršo. Ir nu, kaip ir viskas, nu gerai, kažkaip susitvarkysim, mes atskridom į, kur mes į Queenslandą kažkur, na aš nebeatsimenu, į kur mes skridom jau, tiesą pasakius dabar, į rytus Australijos.
Ir mes nusileidom oro uoste, mes einam pro muitinę ir kartais, nu, tiesiog būna ta random patikra atsitiktinė ir parodė į Vytarą, sako, atneškit čia lagaminą, tikrinsim, kas yra. Padeda jį ant stalo, sako, atidarykit, sako, negaliu. Negali, nu, atidaryk, nu, negaliu. Kol išsiaiškino, tada jau ten subėgo jau kiti, nes mato problemą, ateina daugiau pareigūnų, tada kažkas šunį dar atsivežė, nu, ir žodžiu. Krūva visrakčių kažkas jau supratė problemą, kad atsinešė, neišeina, išlaužė kažkaip tą spiną atidaro, o ten mineralinio vandens buteliukai rasa mūsų pirmieji buvo ten atrodo, ir vilnonės kojinės. Kam tau vilnonės kojinės į Australiją, sakė, nežinau, mama padovanojo. Yra buvę kažkokių tais didesnių pykčių tarp jūsų dviejų? Arba su komandos grupė galbūt? Ne, mes kažkaip, mūsų labai turbūt skirtingi charakteriai, kad mes taip negaištam laiką pykčiams, jeigu mes ten turim kažkam tikrą vienas vienaip galvoja, kitas kitaip, tai mes išsikalbam ir paprasčiau, nes nu, tie pykčiai, nu, mes labai visų pirma seniai pažįstami, tai mums lengviau yra, nes jeigu tu keliautum su nepažįstamu žmogum arba mažai pažįstamu, taip, kelionėse daug atsiskleidžia, mes į kitą laiką visus santykius savo išsiaiškinę, tai mums nebuvo dėl to bėdos. O kada buvo jūsų pirmasis kažkoks bendras projektas? Geras klausimas. Turbūt net nepasakysiu, neįsivaizduoju. Man kažkada žmona uždavė gerą klausimą. O kodėl jūs kartu keliaujat? Ir aš negalėjau atsakyti, aš neatsimenu. Kodėl mes su juo... Nu, taip gavosi. Gal dėl to, kad pirmą kelionę, kai buvo reikėjo, kad Mersakas nors seną turėtų mašiną, jis turėjo. Tai... A, iš karto da. Aš skaičiavim. Nu, nežinau. Nepasakysiu. Daug susilaukėt bairių, kad čia du vyrai keliaujat apie homoseksualumą. Jau tas jau praėjo, jau iš... Ja, kažkaip... Nes aš esu girdėjęs. Aš natūralu, nu, normalu, du vyrai keliauja, tai žinot, kur du vyrai, tai, nu, tai kažkodėl daliai čia toks humoras yra, žinai, taip atrodo. Tai mes jau seniai, aš kadangi šiaip neskaitau Delfio komentarų niekada jau kokius 5 metus tai ir man kaip vienodai šviečia, tai mes dėl to neturim problemų. Mūsų humoras to netgi kartais pagrįstas, kad mes jau čia kaip pora keliaujam, kad jau mūsų žmonos daugiau mus rečiau mato, nei mes vienas kitą ir panašiai. Tai va, tik tai kit paskutinį kartą turbūt tokia linksmesnė istorija nutiko visai netyčia, kada... Didžioji daly mūsų kelionių pagrindinės kūrinius, tos soundtrackus mums draugai padovanodavo, ir Marius, ar Andrius Mauntas, Saulius Prusaitis, Biplanai. Neblogo hebra čia. Elitinė tokia. Ir man džiazų buvo pažadėjus kažkada, ir aš vis pamirždavau, arba jinai negalėdo, ir vienais metais sakau, gal tu turi kokią dainą? Jis sako, jo, kaip tik turiu naują, toj Leonas gal atsiūs, toj pasižiūrėsiu mes dviese, ką jie dar kartu buvo kaip tandemas, tai... Ir man atsiunčia dainą. Ir jinai vadinasi, ką tu su manim darai. Ir aš taip pabandžiau įsivaizduoti. Eina Starkus Radzevičius ir skamba, ką tu su manim darai. Nu, taip, ir šiaip tokia labai... Jo, aš jūs tai sakau, jūs tai supranti, nu, graži daina labai. Nu, labai faina daina, bet nu, kontekstas toks... Bet čia, sako, yra metaforos. Aš sakau, puikiai suprantu, kad tu čia apie kelionę, apie atstumą. Taip, ta daina aš suprantu. Yeah. Bet, nu, ai, gal žinai, nu, tai tada mes ten kitą pasirinkom, atrodo, Get a Life, taip, puikiai daina, ir būtent tas labai tiko, nes kelionės ir Get a Life labai, labai dera kartu. Ir gerai, mane dar labai domina dalykų produsavimas, kaip tas dalykas pats vyksta, kaip reikia, pavyzdžiui, suprodusuoti gerą, kokybišką laidą, nes tu turi tada, kas Lietuvoje yra produseris, tas, kuris yra atsakingas realiai už viską. Kuris turi sužiūrėti, kad viskas vyktų. Nes pas mus nebūna dažiausiai netgi, kiek aš žinau, produceris atlieka ir direktoriaus vadinamo darbo, kuris, tarkim, būna Amerikoje ten direktorius ar, tarkim, prie filmo serialo, o čia Lietuvoje, tarkim, būna produceris. Mes mažesnėm pajėgom darom daugiau dalykų. Tai kaip pavyzdį galiu pasakyti, kad mes važinėdom vienu metu, būdavo toks per Tango TV, man atrodo, pat prie TV3 kažkada kanalas, ir mes darydom Orbit Party toksai būdavo, ir mes skrisdavom į Miami su kolega,
ir filmuodom, būdavo Winter Music Conference per Spring Break, pavasarį vykdavo, nu tai ten būdavo Tiesto, Paulas Okenfoldas, ten visi suvažiuodavo, dvi savaitės Miami vykdavo, tūsai mes filmuodom ir apie elektroninę muziką darydom laidas. Tai buvo toksai Miami Downtown nedidelis festivalis vieną vakar, kiekvienais metais ten būdavo, tik skirdavosi atlikėjai. Tai vienas iš jų buvo Mobis ir Mobis dalino interviu ne visiems, bet žinojo, kad mes iš Lietuvos, mes žinojom, kad mes gausim iš Mobio interviu ir mes laukiam ten gal tik keturios kompanijos, o daug labai iš visos Amerikos suvažiavę buvo. Ir mes padarėm interviu, tai buvo aš, kaip žurnalistas, kuris už kadro kalbinau, operatorius ir man atrodo, tik tai dar buvo dar vienas kolega kartu važiavo, kuris bendrų reikalų buvo produceris. Ir atėjo mano kolegos, sako, čia jūs kaip, čia taip ir dirbat? Nu taip, o ką? Sako, pasižiūrėkite, ir jis parodė, kiek tą patį interviu ima kokie 8 žmonės, nes yra garsistas, apie 2 operatoriai, apšvietėjas, produceris, make-upas yra dar. Ir ten, wow, tai mes visada sakydavom, kad mes, nu, gal ne taip jau ypatingai kokybiškai, bet mes daug ką padarom už tą pačią kainą, nu, taip, taip. Už mažesnę kainą, bet nu, kokybė ta pati. Tai produceris turbūt atsakant į klausimus irgi, kad yra Lietuvoje taip susiformavo, kad atsakingas už didžiąją dalį darbų ir taip jam tenka didžioji atsakomybė. Ir jeigu atsakyti į klausimą, kažką daugiau mes turėtume labai ilgai kalbėti turbūt apie tai arba nu, konkretinti. Nes, pavyzdžiui, yra tie produceriai, kurie dirba su atlikėjais, ir ten kartais kyla klausimų, už ką gauna pinigus, tikrai būna tokių, bet kas yra laidų produceriai, tai kiek teko matyti, kad tai žiūri ten, kur tiesiog turi netgi tam filmavime, ten bėgioti, viską sužiūrėti, kad... Tai irgi visi yra labai skirtingi, bet Lietuvoje yra nemažai iš tikrųjų gerų producerių, kurie išmano nuo iki, nuo... Nežinau, atsakingi nuo maitinimo iki apšvietimo ten ir kiek linzių kokių užsakinėti reikia kamerų ir panašiai. Taip, tai yra, tai didelis know-how yra. Ir... Nes kartais atrodo, nuo to kokybė nu, labai, labai prastėja, kai vienas... Taip, be abejo, jeigu vienas žmogus... Komanda. Taip, bet nu, žiūrint kokią laidą, pavyzdžiui, toks X faktorius, tai tu ten turi turėti didelę komandą, bet kai kurios laidos, nu, joms nereikia daug žmonių ten, kaip ir atrodo paprasta. Ir čia vis tiek einam į pabaigą. Vis tiek jaunimas seka, žiūri tave irgi ir mūsų laidą be abejo, ir ką parekomenduotum jiems, kokią pasirinkti, galbūt studijas kokias, kad jeigu jie nori daryti tai, ką dabar tu darai, arba nebūtinai studijas, bet kokias gyvenimo sprendimus priimti, kad galbūt atsidurti egzaminą, pirmas dalykas. Aš pasakysiu, čia nėra vieno dalyko, kaip ir žurnalistika, kurią aš baigiau, nėra... Aukštasis mokslas netrukdo. Taip. Ir tu teorijos turi žinių daug, tavo bendram išsilavinimui labai gerai. Bet iš principo tai yra, kad tu turi matyt, žinot labai aiškiai, ko tu nori. Visų pirma, susiformuluoti tikslo savo, mums sakydavo, tai žurnalistikos studijose. Tu turi žinot, ką tu nori daryti, tada tu padarysi. Jeigu tu nori kažką, kažkaip, tai kažkaip ir gausis, nes nu kažkaip... Mes darom, pavyzdžiui, laidų vedėjų atrankas kartais ir ateina žmogus, kuris pradeda, tu paklausi, ką tu nori daryti, kur tu save matai. Nu, aš noriu vesti laidą. Puiku, nuostabu. Labai reikia gerų vedėjų. Iš tikrųjų, kokią noriu laidą? Nu, kažkokį šou, va tokį. Toks jau. Kažką, jo, ir tada dar klausimas eina labai dažnai, o kokia bus alga maždaug už kiek čia? Tu supranti, kad visiškai ne nuo tos pusės pradeda žmogus, nes nu, tu pradžioje vis tiek turi turėti labai daug prakaito, kraujo ir noro nemiegotų naktų, kad ir kaip banaliai tai beskambėtų, bet... Ir kartais nebijot prieiti pasakyti į šviesę, ne? Ir taip, ir nebijot suklysti, ir svarbu, kad ar tu pripažįsti, kad tu klysti, mokytis, žingeidumas būtinas, ypač dabar, kad nors dabar gan sunku, nes informacijos rautas toks didelis, tavo pagrindinė užduotis atsirinkti tinkamus informacijos šaltinius, nes jų yra daug. Kartais aš galvoju, ar lengviau būdavo mums, kurie neturėjo informacijos ir turėjo jos ieškoti, ar lengviau dabar, kur informacijos daug, bet irgi turi susirasti. Jo, tas irgi sudėtinga. Tai va. Ai, aš manau, kad kai čia dažnai lygina skirtingus laikmečius, tai kiekvienam laikmetį buvo, kiekvienas turėdavo kovoti su tam tikrom kovoms ir jos buvo skirtingos ir čia tiesiog gali... Priklauso nuo to, kiek tu čia pagalvosi tų argumentų ir kiek prigalvosi ir tada gali laimėti ginčą, bet man atrodo, kad
tais laikais galbūt buvo mažiau konkurencijos, bet galbūt bet buvo daug kitų problemų pas mus yra. Jo, tai buvo iš kur informacijos arba technikos gaut, kai šiandien tu skaityk viską. Šekspyra savo problemų irgi turėjo ten tuo metu. Tai Spyras neturėjo Roko, vat, Rokos išgelbsti. Tais laikais turėjo tokį žmogų kaip Roką, tikriausiai būtų buvo Holivudas. Aš visą laiką į nugarą jaučiu, kad sėdi kažkas ir kvepuoja į nugarą ir man neramu ir galvoju, kažką jisai galvoja, nu. Tik davai nepasimkit į teliką, nes mes nepasimkit Roko. Jau čia visi pradėjo, jau per daug, jebra, nebeimkit Roko, viskas neberekomenduojam. Ja. Rokai, žinok, pas mus pinigai kur kas geresni. Rokas sakė, turi pinigų, jam nebereikia. Jos, okay. Sakė, ne, jam... Tai čia jis nevedęs dar turbūt, ne? Ne, bet užimtas merginos. Tai jau vaikai ir žmona, kai atsiras, tai tada ir pinigų prireiks. Gerai, ačiū manos, Martynė, tau, kad turi. Ačiū labai pavyko prisikalbinti. Ačiū. Gerai, iki.